Lietuvoje gestų kalbos vertėjų centro, nuo kurio prasidėjo ir toliau tęsiasi dabartinė mūsų veikla. Šią konferenciją vesime mes, Lietuvių gestų kalbos vertimo centro Vilniaus teritorinio skyriaus vedėja Danguolė Dragūnienė ir Panevėžio teritorinio skyriaus vedėja Sandra Kemeraitinė. Dabar truputis istorijos. 1995 metais Lietuvos Respublikos vyriausybė oficialiai pripažino kurčiųjų gestų kalbą gimtąja kalba. 1997 metais jau buvo svarstoma apie gestų kalbos vertėjų steigimą, kuris buvo numatytas Vilniaus mieste. Tuometinė Vilniaus apskrities viršininko administracija apsvarstė būtinumą steigti gestų kalbos vertėjų centrą. Paskaičiuotos lėšos ir numatyta jau 1999 metais gruodžio mėnesį įsteigti gestų kalbos vertėjų centrą Vilniuje. Tačiau atsižvelgiant į 2000 metų sunkią ekonominę ir finansinę šalies būklę, centras nebuvo įsteigtas. Tačiau šis klausimas nebuvo pamirštas ir toliau vyko paruošiamieji darbai, skaičiuojamas biudžetas, reikalingi dokumentai ruošiami. Na ir pagaliau 2001 metų vasario 22 dieną įsteigtas pirmasis Lietuvoje Vilniaus apskrities gestų kalbos vertėjų centras. Po metų įsteigtas Kauno apskrities gestų kalbos vertėjų centras. Dar vėliau 2004 metais įsteigti centrai Klaipėdos ir Panevėžio miestuose, 2005 metais Šiaulių mieste. Reikia pažymėti, kad pradėjus visiškai nuo tuščio lapo, šiandien galime pagrįstai pasidžiaugti mūsų veiklos reikalingumu, jos nauda, prasmingumu ir teikiamų paslaugų paklausa, bei didžiuoti suburtais puikiais darbuotojų kolektyvais. Šis 20 metų laikotarpis gausus idėjų, pasiekimų, mokymusi, ieškojimų, pasikeitimų. Prisiminsime, kokie buvome, kiek užaugome, ką sutikome ir kaip mums sekėsi. Tad pradedame šios dienos konferenciją. Kviečiame Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos viceministrę Justiną Jakštienę tarti sveikinimo žodį. O gestų kalbos vertėjai iš tiesų yra tie asmenys, labai svarbus asmenys, kurių rankos kuria komunikacijos tiltus ir neleidžia trukinėti ryšiams tarp kurčiųjų ir likusios bendruomenės. Na ir pati gestų kalba Lietuvoje, gestų kalbos vertimo paslaugos nuėjo tikrai ilgą kelią nuo pat 1995 metų, kai vyriausybė oficialiai pripažino gestų kalbą Lietuvos Respublikos kurčiųjų gimtąja kalba, bei neįgaliųjų socialinės integracijos įstatymas papildomas tam tikrą nuostatą, kad gestų kalba yra kurčiųjų gimtoji kalba. Na, iki šiandien, kai mes iš tikrųjų turim tikrai, mano matymu, labai nemažą pažangą, tačiau tikrai svarbu žingsniuoti ir toliau. Mes turim iš tikrųjų į gestų kalbą pradėtus versti ne tik aukščiausių šalies vadovų pasisakymus, Lietuvos nacionalinio transliuotojo galimybės ir nacionalinio transliuotojo iniciatyvas, klausos negalią turintiems asmenims stebėti įvairias laidas, renginius ir tikrai visas įvairias kitas iniciatyvas. Taip pat iš tikrųjų galima pasidžiaugti, kad Lietuvos gestų kalbos vertėjų, Lietuvos kurčiųjų draugijos, valstybės institucijų nuveiktais darbais, kad gestų kalba iš tikrųjų yra matoma, realiai pripažįstama visuomenėje, ypač veikiant karantino ar ekstremaliosios situacijos dėl COVID-19 metu. Lietuva pasaulio mastu yra atkreipusi save nemažą dėmesį kaip puikus pavyzdys, kai visų valstybės vadovų spaudos konferencijos pranešimai yra verčiami gestų kalba ir svarbiausia informacija yra perduodama ir gestų kalba. Šiandien iš tikrųjų mes galime kalbėti, kad turime ir dar nemažai neišspręstų problemų ir viena iš jų šiuo metu yra iš tikrųjų siekiama, kad ligoninėse, poliklinikose, gydymo įstaigose būtų planšetiniai kompiuteriai, kuriais būtų galima pasinaudoti lietuvių gestų kalbos vertimo paslaugomis nuotoliniu būdu ir vis tik tai būtų prieinamos ir kokybiškos sveikatos paslaugos.
Iš tikrųjų, kalbant apie problemas ir jų sprendimus, mes turime eilę tikslų nacionalinio pažangos plane, taip pat turime iš tikrųjų labai stiprius tikslus iškeltus Lietuvos Respublikos vyriausybės programos nuostatose, kurių vienas iš jų yra neįgaliųjų teisių apsauga ir paslaugų šiai tiksliniai grupiai plėtra. Taip pat turbūt irgi teko susipažinti, kad Lietuvos ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo plane vienas iš numatytų reformos tikslų yra žmonių su negalia diskriminacijos mažinimas, sukuriant informacijos prieinamumo neįgaliesiems sistemą. Lietuva turbūt šioje vietoje yra tikrai išskirtinė šalis, įtraukusi būtent į ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo planą šį tikslą ir tikrai šiam tikslui teikianti aukščiausią prioritetą. Baigdama savo iš tikrųjų sveikinimą ir šią kalbą, tikrai noriu pabrėžti, kad be jūsų nuoširdaus darbo, visuomeninių organizacijų prisidėjimo ir įsitraukimo, kartu formuojant ir vykdant neįgaliųjų socialinės integracijos politiką, tikrai vargu ar būtų galima tikėtis tokių rezultatų, kokius turime šiandien. Ir bendras darbas mus tikrai sparčiai nuves ir į mūsų bendrus tikslus, kuriuos išsikėlėme tiek vyriausybės programoje, tiek nacionalinio pažangos plane. Ir ką taip pat norėčiau akcentuoti, kad sprendžiant kurčiųjų problemas, svarbiausia išgirsti jų pačių balsą. Dažniausiai išreiškiama gestų kalba, priimti būtinus sprendimus ne už juos, o kartu su jais. Vis tik tai negalią turinčių asmenų dalyvavimas sprendimų priėmimo procesuose yra ypatingai svarbus ir turbūt tai yra didžiausias prioritetas. Noriu palinkėti lietuvių gestų kalbą ir toliau sėkmingai augti, vienyti, telkti, taip pat kuo daugiau šypsotis, gerais darbais džiuginti aplink esančius žmonės, ir kad iš tikrųjų ta šiluma sklistų kuo toliau. Atvirai pasakius, gestų kalbos vertėjai visuomet man pačiai yra labai šilti žmonės, labai nuosekliai ir nuoširdžiai dirbantys savo darbą. Ir tikrai džiaugiuosi, kad jų matom kuo toliau, tuo daugiau ir tiek viešuose, sakykime, pasisakymuose, tiek ir įvairioje kasdienybėje. Ir tikrai labai dėkoju už šią galimybę būti šiandien su jumis, dalyvauti šiame renginyje. Ir tikrai noriu palinkėti sėkmingos dienos, sėkmingo renginio ir pasveikinti jūs su šią labai svarbia sukaktimi. Ačiū labai. Dėkojame gerbiamai viceministrei už gražius sveikinimo žodžius. Per šios veiklos metus sutikome daug žmonių. Ir ne tik tai Lietuvoje, bet ir užsienio valstybėse. Kviečiame Lietuvių gestų kalbos vertimo centro direktoriaus pavaduotoją Arūną Bražinską pristatyti konferencijos svečius iš užsienio valstybių. Mano gesto vardas štai toks – Arūnas. Mano vardas yra Arūnas, o pavardė yra Bražinskas. Kasgi aš esu? Aš esu Lietuvių gestų kalbos vertimo centro direktoriaus pavaduotojas. Taip pat esu ir Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos narys. Esu susikoncentravęs, dirbu ties kurčiųjų vertimu. Iš tikrųjų, daug laiko jau praėjo nuo tada, kai vertėjų centrai įsikūrė, daug darbų atlikome, daug išvertėme. Tai šiandien norėčiau pristatyti žmogų. Tas žmogus yra Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentas. Tai yra Christopheris Stonas. Jisai yra iš Didžiosios Britanijos. Jis pats turi daktaro laipsnį, dėsto vertimą, turi daug patirties. Pirmą kartą su juo man teko susitikti jau seniai, dar Europos gestų kalbos vertėjų asociacijos forume. Susitikome ten daug kartų bendravome įvairiomis temomis.
EFSLI būtent mes esame susitikę ne vieną kartą, turime daug patirties, bendravome įvairiomis temomis, taip pat buvome susitikę ir Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos forumuose. Visada, jeigu reikėdavo pagalbos, savo patirtimi brangus daktaras Kristoferis Staunas pasidalindavo. Taigi kviečiu pasižiūrėti jo sveikinimą Lietuvai. Sveiki visi, labas Lietuva. Aš esu Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentas. Mano vardas yra Christopher Stone, o vardas gestas atrodo štai taip. Labai džiaugiuosi galėdamas jūs pasveikinti 20 metų progą. Tai tikrai labai daug, labai didelė šventė. Ir per šiuos metus jūs labai pažengėte, labai sustiprėjote, sveikinu jūs su tuo. Prisimenu, kaip anksčiau susitikdavau jūs, kai atvykdavote į Europos gestų kalbos vertėjų forumo ar Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos susitikimus. Prisimenu, kaip bendraudavome ir galėjau stebėti jūsų pažangą per visus tuos 20 metų. Ačiū Jums už Jūsų darbą. Jis tikrai didelis. Kurtieji ir girdintieji vertėjai dirbdami drauge palaiko kurčiųjų bendruomenę ir bendradarbiaudami gali kartu tobulėti. Kurčiųjų bendruomenė patiria aplinkos pritaikymo trūkumą, bet naudodamėsi vertimo paslaugą gali bendrauti. Rengdami mokymus, gilindami gestų kalbos žinias, jūs labai pažengėte. Ir per šiuos metus tikrai labai patobulėjote. Tikiuosi, kad per ateinančius dar 20 metų pažengsite dar toliau, nes pasaulis tikrai mato Lietuvos progresą. Sveikinu jūsų 20-mečiu, su jūsų švente ir tikiuosi, kad ateityje galėsim į jūsų sveikatą pakelti taures. Ačiū labai, sveikinu. Taigi matėte daktarą Kristoferį Stauną, ačiū jam už sveikinimą. Dabar antrą žmogų norėčiau pristatyti. Tai yra gestas vardas štai toks, tai yra Debra. Jos yra vardas, o pavardė Russell. Jinai yra buvusi Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentė, atidirbusi 2 kadencijas. Taip pat yra garbės prezidentė Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos. Iš tikrųjų, Lietuva turi gan svarbių ir įdomių įsiminimų apie Debrą Russell. Prisimename, kai pirmą kartą ją pamatėme, jinai atrodė tokia maža moterytė, bet iš tikrųjų viduje savyje jinai turėjo didelę patirtį, buvo didis žmogus. Atvykusi į Lietuvą, jinai dėstė konferencijose, seminaruose mokė. Iš tikrųjų, labai nuoširdžiai mums sugebėjo suteikti labai svarbias žinias. Tikrai yra didis žmogus. Net labai sudėtingose situacijose jinai sugebėdavo visada šypsotis. Dirbo Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentė. Sugebėjo palaikyti ryšį su Pasaulio kurčiųjų asociacija. Taip pat jinai sugebėjo dėstyti ir universitete, pati dirbti vertėja. Jinai dirbo nelengvose situacijose, turi daug skirtingos patirties. Ir galima sakyti, jinai net išgelbėjo Lietuvą. Kodėl? Nes jos dėka Lietuvių gestų kalbos vertėjų asociacija įstojo į Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociaciją. Ačiū pasakyti jai neužtenka, galime net nulenkti jai galvą. Tai dabar pristatau Debrą Russell ir jinai šiek tiek papasakos ir apie save. Sveiki visi, sveiki Lietuvos vertėjai, kurtieji, laba diena. Mano vardas gestas yra štai toks, esu Debra Russell. Esu buvusi Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentė. Štai varčiau albumą ir prisiminiau, kai prieš 2 metus buvau atvykusi į Lietuvą, susitikau daugelį iš jūsų. Tai tikrai labai šilti ir gražus prisiminimai. Tuomet pasidaliname patirtimi, buvo labai puiku.
Arūnas Bražinskas man pasakė, kad jūs Lietuvoje švenčiate jubiliejų 20-metį. Koks tai jubiliejus? Tai yra gestų kalbos vertimo centrų atidarymo jubiliejus, paslaugų teikimo jubiliejus. Praėjo jau 20 metų, bet jie prabėgo labai greitai. Gal ir patys prisimenate per šiuos metus, kiek daug jūs pasiekėte. Pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijoje pradėjau dirbti nuo 2005 metų, per tą laiką labai daug ką pamačiau, daug ką sužinojau ir taip pat galėjau stebėti, kaip greitai Lietuva tapo pasaulio lyderė. Ir taip atsitiko dėl daugelio jūsų pasiekimų. Pavyzdžiui, gal jūs ir patys pamenate, kai prieš 20 metų žengėte tik pirmuosius žingsnius, o šiandien esate be galo patobulėję ir teikiate profesionalias paslaugas labai aukštame lygyje. Prieš 20 metų jūs tik pradėjote svarstyti, kas yra vertėjo etika, o šiandien jau turite etikos kodeksą, kuriuo vadovaujatės ir kurtieji žino, kad jiems bus suteikiamos aukšto lygio paslaugos ir vertėjai vadovausis etikos kodeksu. Tai yra labai didelis pasiekimas. Taip pat jūsų šalyje yra universitetų, kur dėstoma gestų kalba. Daugelį pasaulio šalių dėja gestų kalbos mokymo aukštosiose mokyklose vis dar nėra, o pas jūs tai vyksta. Mačiau, kad jūsų centre yra labai daug įvairių leidinių, spaudos, medžiagos ir tikiu, kad jums reikėjo labai daug dirbti, kad galėtumėte tai pasiekti. Aš tiksliai nežinau, kiek kartų. Neskaičiavau, nežinau. Bet tikrai žinau, kad ne kartą esate skaitę pranešimus šalies vyriausybėje, pristatėte temas apie gestų kalbos vertimą, jos kvalifikaciją. Aš pati prieš 2 metus buvau labai maloniai nustebinta, kai pakvietėte mane į Lietuvą, į konferenciją, kuri vyko Lietuvos Seime. Ir konferencija buvo skirta būtent temai apie gestų kalbos vertimą. Tai vyko šalies parlamente. Aš niekur kitur pasaulyje nesu mačius tokios šventės. Tai jūs iš tiesų esate lyderiai. Taip pat savo bendruomenėje turite puikių lyderių. Pavyzdžiui, Ramunė Leonavičienė. Aš daug metų mačiau jos darbą, kaip ji įgyvendino savo viziją, su dideliu atsidavimu dirbo, keldama paslaugų kokybę ir kurčių bendruomeniai suteikdama labai daug. Ji surinko iš vertimo centrų daugybę profesionalių vertėjų ir įsteigė vertėjų asociaciją, kuri vėliau tapo ir pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos nare. Taigi sveikinu jūs su tuo. Kitas labai puikus lyderis jūsų šalyje yra Arūnas Bražinskas, jis taip pat yra ir mūsų asociacijos tarybos narys, dirba su klausimu apie kurčiųjų gestų kalbos vertėjų darbą visame pasaulyje. Taigi galiu pasakyti labai daug puikių pasiekimų, kuriuos jums pavyko pasiekti. Jūsų darbas, jūsų lyderystė, jūsų pasiekimai yra tikrai nuostabus. Tikiuosi, kad ir jūs patys džiaugiatės savo jubiliejumi, savo 20-mečiu. Sveikinu jūs. Ir ačiū jums už jūsų lyderystę. Ačiū jums už bendradarbiavimą su kurčiųjų bendruomenė, su kurčiųjų draugija. Aš pati mačiau, kai lankiausi Lietuvoje prieš 2 metus, kaip glaudžiai jūs bendradarbiaujate ir bendraujate su pagarba, esate tokie vieningi. Tai tikrai nuostabu ir tai yra puikus pavyzdys visam pasauliui. Taigi dar kartelį sveikinu jūs su 20 metų jubiliejumi. Na ir pažiūrėsim, kokius staigmenų parodys dar ateinantis 20 metų. Sėkmės jums! Taigi labai ačiū Debrai. Iš tikrųjų, kai pamačiau jos gestų kalbą, ją kalbant gestų kalbą, apėmė tokie šilti jausmai, iš tikrųjų tavęs niekada nepamiršiu. Lietuva yra tokia maža valstybė, bet tavo dėka sugebėjome prisijungti prie gestų kalbos vertėjų asociacijos pasaulinės. Dabar bus buvusi EFSLI prezidentė, kuri buvo išrinkta 2 kartus, Maja David,
pačioje pradžioje, kai dar tik tais viskas prasidėjo, Lietuva nežinojo, kaip dar vertėjų neturėjome. Viskas buvo labai pas mus dar paprasta, bet EFSLI mums būtent padėjo ir pati Maja padėjo mums susivokti pasaulyje, kokia yra vieta mūsų pasaulyje, ką mes turime daryti. Tai labai šilti prisiminimai yra būtent EFSLI ir kartu su Maja, kuri mums padėjo tobulėti ir atsirasti pasaulinėje scenoje. Padėjo mums taip pat tiksliai paruošti vertėjus, tem, kad jie profesionaliai galėtų dirbti. Taigi bendradarbiavimas su EFSLI ir su Maja yra labai svarbus. Taigi pasižiūrėkite dabar į jos sveikinimą. Sveiki visi. Labas Lietuva. Sveikinu Jūs su Lietuvių gestų kalbos vertimo centro atidarymu 20-mečiu, su Jūsų gimtadieniu. Sveikinu su visais tais darbais, kuriuos pasiekėte per šiuos metus. Esu Maja David. Jau daug metų bendradarbiauju su Lietuva. Ir esu buvusi Europos gestų kalbos vertėjų forumo prezidentė, dirbu su daugeliu šalių, bet tuo pačiu galėjau stebėti, kaip Lietuva augo ir keitėsi tarsi koks medis. Jūs pradėjote teikti profesionales gestų kalbos vertimo paslaugas, įsteigėte etatus, pradėjote mokyti šios profesijos ir ėjote tik į priekį. Dirbote profesionaliai ir puikiai teikėte vertimo paslaugas. Tikiuosi, kad ir ateinančius dar 20 metų ir toliau labai daug dirbsite, būsite stiprus, teiksite vertimo paslaugas kurtiesiems ir girdintiesiems, kad jie galėtų vieni su kitais bendrauti. Likite stiprus, eikite į priekį ir toliau puikiai teikite vertimo paslaugas. Ačiū labai Majai už gražius žodžius. Ačiū, kad globojo mus, suteikė galimybę mums plėsti savo kompetencijas ir tobulėti. Dabar norėčiau pristatyti dar vieną svečią ir jo sveikinimą. Tai yra Markų Jokinen. Jis yra EUD prezidentas dabartinis. Tai iš tikrųjų yra žmogus, kuris kurčiųjų bendruomenėje yra labai svarbus. Jisai yra buvęs pasaulio kurčiųjų asociacijos prezidentas. Jis tas žmogus, kuris globoja visas asociacijas, padeda. Tai iš tikrųjų noriu labai padėkoti. Jis, kai buvo atvykęs į Lietuvą, jis atvyko kartu su pirmąja pasaulio gestų kalbos vertėjų asociacijos prezidentė Liz Scott Gibson. Kai jie čia abu atvyko į Lietuvą, jie skaitė pranešimus, vedė seminarus. Jie globojo vertėjus, bandė padėti jiems, tobulinti juos. Taip pat sugebėjo, parodė, kaip galima apginti vertėjus. Parodė, koks glaudus ryšys, kaip kartu tiek girdintieji, tiek kurtieji gali dirbti ir daug pasiekti. Tai iš tikrųjų ačiū jiems labai, kad jiems parodė pavyzdį, dėka kurio mes nemažai išmokome. Taigi dabar pristatau Markų Jokineno sveikinimą. Sveiki visi, sveiki Lietuvos žmonės. Mano vardas gestas yra štai toks, esu Markų Jokinen ir esu Europos kurčiųjų sąjungos prezidentas. Labai džiaugiuosi, kad pakvietėte mane dalyvauti jūsų šventinėje konferencijoje nuotoliniu būdu. Ir ši šventinė konferencija yra skirta paminėti gestų kalbos vertimo centro 20-metį. Džiaugiuosi galėdamas jūs pasveikinti. Matau, kad per tuos 20 metų Lietuvoje tikrai labai pažengėte, pasidarėte labai stiprus ir matydamas jūsų progresą labai džiaugiuosi, taip pat džiaugiasi ir visa mūsų sąjunga. Taip pat matau, kad jūsų šalyje vertėjų centrai, vertėjų asociacija ir kurčiųjų draugija labai glaudžiai bendradarbiaujate, dirbate vienas su kitu, esate vieningi ir tai yra be galo svarbu, nes jei kiekvienas dirbtų kas savo, tai situacija dėja suprastėtų, bet jūs žengiate tik į priekį ir man labai malonu tai matyti.
kurčiųjų bendruomenė, vertėjų asociacija ir vertėjų centrai yra tarsi tie 3 trikampio kampai, jie yra neatskiriami. Viename kampe yra vertėjų asociacija, tada vertimo centrai ir kurčiųjų draugija ir jūs esate be galo vieningi ir tai yra labai svarbu ir linkiu, kad jūs ir ateityje liktumėte tokie vieningi, kaip tas trikampis ir eitumėte tik tolyn, tik pirmin. Aš labai džiaugiuosi, kad galiu jūs pasveikinti. Ir linkiu jums ir toliau tobulėti, nesustoti eiti į priekį. Juk ateityje mūsų laukia dar daugybė įvairių galimybibių. Pavyzdžiui, gali atsirasti naujos technologijos, tarkim, tam tikri akiniai, kurių stikluose vertėjas bus matomas kurčiajam žmogui. Vertėjo šalia fiziškai ten nebus, jisai bus matomas virtualiuose akiniuose. Arba vertėjas užsidėjęs specialų kostiumą galės būti matomas virtualioje erdvėje kaip holograma. Taip pat ateityje daugės darbo, kai dirbs kurtieji vertėjai drauge su girdinčiaisiais vertėjais. Taigi ateityje mūsų laukia dar daug įvairių naujovių ir aš tikiu, kad Lietuva tikrai galės dar labiau pažengti ir būti pavyzdžių, progreso pavyzdžių daugeliu šalių pasaulyje. Tikrai tuo tikiu. Labai džiaugiuosi galėdamas perduoti visos Europos kurčiųjų sąjungos darbuotojų, visų Europos valstybių kurčiųjų draugijų atstovų ir visų Europos gestakalbių sveikinimus, nuoširdžiausius sveikinimus jums. Sveikinu su jūsų švente, su 20-mečiu, kai buvo atidarytas gestų kalbos vertimo centras. Sveikinu jūs. Linkiu jums džiugios šventės. Ir pasidžiaukite šią dieną, gegužės 11-ąją. Taigi sveikinu jūs visus ir siunčiu apkabinimus. Dėkojame už nuoširdžius ir gražius sveikinimus. Tikimės ir tolesnio bendradarbiavimo. Veržlūs, aktyvūs, kūrybingi. Tai Lietuvos kurčiųjų jaunimo asociacija. Kviečiame asociacijos prezidentą Arnoldą Matulį tarti sveikinimo žodį. Atsiprašome už techninius nesklandumus. Dabar kviečiame pasižiūrėti interviu su Genovaite Paliušiene, buvusią neįgaliųjų reikalų departamento direktorę, pasidalinti savo mintimis bei įžvalgomis. Steigiantis gestų kalbos vertėjų centrams, Genovaitė nuoširdžių darbų labai daug prisidėjo prie centro kūrimosi ir jų veiklos. Buvo vykdomi įvairūs projektai, siekiama kuo geresnio paslaugų prieinamumo. Istorija yra labai sena, pasirodo. Mums tik atrodo, kad viskas prasidėjo vakar, tie įvykiai vyko labai neseniai, bet praeina 20 metų ir mes taiga pamatom, kad tie įvykiai tampa istorija. Ir istorija yra labai įdomi. Viskas yra prasidėję nuo to, kad iš tikrųjų visą laiką kurčiųjų bendruomenė buvo labai aktyvi. Ir kurčiųjų bendruomenės tuometinis pirmininkas buvo Petras Gasiūnas, amžinatilsį, jis jau miręs, bet buvo labai aktyvus ir tikrai atstovavo savo bendruomenę. Ir buvo labai aktyviai dirbo su Lietuvos Respublikos vyriausybė, su Seimo nariais, tada buvo ne neįgaliųjų reikalų taryba, bet buvo invalidų reikalų taryba prie Lietuvos Respublikos vyriausybės, kuri nuo 2005 metų pabaigos, nuo 2006 metų tapo neįgaliųjų reikalų taryba prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Tai jis buvo tikrai labai aktyvus narys ir tiesiog ieškojom kelių, kaip padėti neįgaliesiems, būtent turintiems klausos negalią, integruotis į visuomenę. Ir aišku, identifikavosi, ko pirmiausia reikia. Ir kas yra svarbiausia. Svarbiausia buvo informacija, kaip jį gali žmogų pasiekti, kuris turi klausos negalią. 1995 metais, gegužės mėnesį, Lietuvos Respublikos vyriausybė nutarimu patvirtino, kad kurčiųjų gimtoji kalba yra gestų kalba. Nes taip pirmiausiai padarė būtent Lietuvos Respublikos vyriausybė. O 1996 metais Lietuvos Respublikos Seimas papildė būtent šią nuostatą, kad kurčiųjų gimtoji kalba yra gestų kalba, papildė neįgaliųjų socialinės integracijos įstatymą. Tuo metu ta versija vadinosi invalidų
socialinės integracijos įstatymas. Ir tai buvo postūmis visoms priemonėms, programoms, kurios skirtos būtent kurčiųjų įtraukčiai į visuomenę, į bendruomenės gyvenimą. Tiesiog buvo pirmas toks postūmis visom priemonėm įgyvendinti. Tada du ministrai 1998 metais pasirašė įsakymais bendrais 1998-2003 metų gestų kalbos vartojimo programą, kurioje buvo numatyta iki 2004 metų įsteigti 5 gestų kalbos vertėjų centrus. Buvo labai ambicingi planai. Ir jeigu šiandien mes, ne šiandien, šiuo metu šiais metais švenčiam Vilniaus gestų kalbos vertėjų pirmojo centro įkūrimo 20-metį, tai jis galėjo jau būti švenčiamas prieš 2 metus, nes buvo planuojama tą padaryti 1999 metais. Tačiau to nepavyko padaryti 1999 metais, nes tiesiog neužteko pinigų. 2000 metais buvo pusė sumos skirta ir 2001 metais buvo pusė sumos skirta ir įsteigtas kartu su kurčiųjų draugija, buvo įsteigta biudžetinė įstaiga, kurios steigėjas buvo Vilniaus apskrities viršininko administracija buvo ir pradėjo veikti centras. Taip atrodo viskas lygtai, nors ir pavėluotai, bet lygtai ir sklandžiai. Bet ne taip sklandžiai buvo. Aš savo archyve suradau labai įdomų raštą. 2001 metai, rugpjūčio mėnuo. Visi išsigandę, kas čia toliau bus, vartojimo programai numatyta yra įsteigimas centro, bet nenumatyta toliau tęstinumas finansavimu. Ir tą turėtų dabar jau mūsų nuomonė, jau buvo būtent Lietuvos invalidų reikalų tarybos nuomonė, buvo nuspręsta, kad tai turėtų daryti Vilniaus apskrities administracijos viršininkas. Kreipiausi, tada pasirašiau raštą 2001 metais, kažkur tai buvo jau gal spalio pradžia, kreipiausi į apskrities administracijos viršininką, tuo metu buvo juo Gediminas Paviržis, kad iš tikrųjų, kad nesužlugdytų gestų kalbos vertėjų centro veiklos būtent Vilniaus apskrityje, kad jisai numatytų, planuotų ir kreiptųsi į finansų ministeriją dėl lėšų gestų kalbos vertėjų centro tęstinumui. Ir jis tą padarė ir 2002 metais Vilniaus apskrities gestų kalbos vertėjų centras gavo tiesioginį finansavimą per apskrities administraciją iš finansų ministerijos. Tai jau buvo žingsnis į priekį, tiesiog buvo vienas centras sukurtas ir paleistas į gyvenimą. Kadangi iš tikrųjų, kaip ir minėjau, buvo suplanuota gestų kalbos vartojimo programoje iki 2004 metų įsteigti 5 centrus, aišku, tas nepavyko per tą laiką padaryti. Per tą laiką pavyko, iki 2005 metų pavyko, kaip mes žinom, įsteigti 2 centrus. Dar buvo įsteigtas Kauno apskrities gestų kalbos vertėjų centras, o nuo 2005 iki 2008 metų atsirado ir kiti gestų kalbos vertėjų centrai. Viskas tas, kas buvo planuota toj pirmoji programoje, jie išsitęsė, kaip matot, beveik į 10-metį, bet vis tiek tie centrai buvo įsteigti. Aš galėčiau pasakyti, iš viso prisiminus tą laikmetį, pakankamai visų vizija buvo labai pozityvi, kad reikalingos tokios paslaugos. Visi bandė pagal negalės pobūdį identifikuoti, kokios yra pagrindinės reikalingos paslaugos, priemonės. Ir visą laiką būtent kurčiųjų bendruomenė gestų kalbos visą vertimo paslaugas įvardindavo kaip vieną iš svarbiausių prioritetų. Ir su visos, sakysim, diskusijos ir su Lietuvos televizija ir su 112 programos kūrimu visą laiką susivesdavo į tai, kad padaryti reikia taip, kad žmonės gautų informaciją. Labai norėčiau palinkėti būti entuziastingais ir toliau, nes Vilniaus miestas yra pats didžiausias miestas. Ir jame gyvena, iš tikrųjų, pasižiūrėjau irgi pagal tuos skaičius, ką turiu 14 metų, daugiausia gyveno žmonių su klausos negalia būtent Vilniaus mieste. Tai poreikiai gestų kalbos vertimo paslaugoms yra dideli.
Linkiu, kad jie būtų, tobulintų savo kvalifikaciją, kad jie galėtų įgyti ir kitų žinių, kurie padėtų bendraujant su kurčiaisiais, palengvintų jų tą naštą. Kad iš tikrųjų mes turėtume ne vien, sakysim, Vilniaus kolegija kaip gestų kalbos vertėjų kalvė, bet kad atsirastų ir aukštosios mokyklos, kurios galėtų, pavyzdžiui, magistro turėti studijas gestų kalbos. Tai aš manau, kad vertėjams tai būtų didžiulis postūmis patiems didinti savo žinias ir kompetenciją. Bet matyt, tam reikia laiko. Apie tai irgi kalbama jau ne vienus metus. Ir labai reikia tų pačių aukštųjų mokyklų iniciatyvos, kad tai būtų įgyvendinta. Nes vien valstybinės kitos institucijos ir kurčiųjų bendruomenė, jeigu pati akademinė bendruomenė neatsilieps į šitus poreikius, iš tikrųjų pati, tiesiog, vieni susitvarkyti negalim. Reikia bendradarbiavimo ir komandinio požiūrio iš visų. O kokiegi iššūkiai ir darbai laukia naujo, ką tik įsteigto Vilniaus apskrities gestų kalbos vertėjų centro direktoriaus Dainiaus Jakučio, kuris centrui vadovavo 15 metų. Surinko puikią gestų kalbos vertėjų komandą ir pradėjo vykdyti veiklą. Kviečiame pasižiūrėti interviu su Dainiumi Jakučiu. Pati pradžia tai buvo 2 ministerijų sprendimas, tai buvo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos ir švietimo, įkurti gestų kalbos vertimo paslaugas ir vertėjų centrus. Ir, kai dabar atsimenu, 99 ar 98 metais buvo sukurta programa ir labai didžiulį indėlį, aišku, įdėjo kurčiųjų draugijos pirmininkas Gasiūnas čia yra. Galima sakyti, jo didžiausias darbas yra iš tikrųjų įdėtas ir ministerijų, tai irgi neįgaliųjų departamentas, kiek aš taip atsimenu, Paliušienė vadovavo irgi. Labai didžiulį indėlį yra įdėję ir aišku, ta programa buvo anksčiau padaryta. Mes tik tai vykdė Vilniaus apskrity. Jie vykdė tuometinis socialinio skyriaus vedėjas buvo Dalius Bitaitis, Vilniaus apskrities viršininko administracijos. Tai vat šita grupė žmonių, jie yra daugiausia prisidėję prie įkūrimo vertėjų centro ir tada, kiek atsimenu, visa problema buvo dėl finansavimo ir ta didžioji pusė, bent kiek aš atsimenu, pusė tikrai buvo pinigų skirti iš kurčiųjų draugijos, nupirkti įrangą, patalpas būtent davė kurčiųjų draugija, nes tų patalpų tada nebuvo, buvo įsikurta kurčiųjų draugijos patalpose. Tai buvo 2 kabinetai ir tame tai buvo 10 etatų buvo skirta, 2 buvo administracija, kiek man atrodo, atsimenu. Tai vat ir tada tas darbas visas ir prasidėjo, tas įkūrimas. Tai aišku, didžiausią indėlį aš manyčiau, kad tame įkūrime ir būtent bendravime tarp kurčiųjų vertėjų ir visuomenės, aišku, norėtųsi prisiminti ir tikrai padėkoti Jasiūnui, kurčiųjų sporto prezidentui, kuris iš tikrųjų padarė, jis buvo mano pavaduotoju. Tai iš tikrųjų buvo labai geras sprendimas, kad vadovas yra, sakysim, girdintysis, o pavaduotojas yra kurtysis, kad surasti tą ryšį su kurčiaisiais ir tas darbas taip ir prasidėjo. Vertėjai dauguma, tai jie visi perėjo kurie ir dirbo kurčiųjų draugijai, dirbo, kiek aš atsimenu, Vikadui, dirbo kurčiųjų mokykloje, jie visi tiesiog šitie etatai buvo perėję pas mus tiesiog ir tas finansavimas buvo iš gestų kalbos vertėjų centro. Tai buvo iš kurčiųjų šeimų, tai buvo Arūnas, tai buvo jo Arūnas Šaukeckas, tai Rima, Vida, Nijolė, kurčiųjų draugijos irgi, kuri daug irgi prisidėjo, ta pati Danguolė, Marija Viktorska. Oi, dabar gaila, kad negaliu visų pavardžių prisiminti, bet tikrai ta pirma grandis,
Tai tikrai buvo žmonės ir savamoksliai, ir nebuvo tos metodikos, tik tai, kad paskui jau Vilniaus kolegija pradėjo ruošti, bet čia buvo žymiai vėliau, bet ta pati pirma pradžia, tai buvo tikrai visi savamoksliai žmonės, jie galbūt jie daugiau papasakotų patys. Indėlis vieno žmogaus, tai kad vertimas tapo matomas ir girdimas per televiziją, per internetą, tai iš tikrųjų yra Algimantas, kuris turėjo labai didžiulį potencialą ir geranoriškumą kurti tokius dalykus kaip vertimą iš televizijos laidų, iš dainavimų, sukurti, sukomponuoti, padaryti tos video vaizdus ir pateikti per televiziją, netgi būdavo taip, kad mes sumontuodavome tą video medžiagą, tai būdavo, sakysim, vyksta kažkoks renginys, Algimantas padarydavo foną, sumontuodavo visus tos dalykus ir netgi suformatuodavo taip, kad šitą failą priimdavo į televiziją ir jį transliuodavo iškart per televiziją. Tai iš tikrųjų labai didžiulis darbas yra šito žmogaus ir labai didžiulis profesionalizmas. Pokyčių įvyko daug, tai pradedant ir nuo gestų kalbos vertėjų, kaip jie pradėjo būtent vertėjauti kurtiesiams studentams. Tai aišku, norėčiau irgi paminėti Pagavą su Rima, kuri buvo pirmininkė ir kuri iš tikrųjų kurčiųjų vaikų tėvai dėjo tada labai didžiulės pastangas, kad būtų pirma laida kurčiųjų studentų, kurie būtent aukštai baigusi, nes iš tikrųjų tas išsilavinimas buvo jų labai žemas, čia aišku dėl sovietinių laikų taip susiklostė, bet iš tikrųjų labai paskui glaudžiai mes bendradarbiavome ir su vertimu, su Vilniaus pedagoginiu universitetu, nes ten pirma laida buvo ir tai buvo skiriami irgi vertėjai ir paskaitų metu ir visa kita. Aišku, tai būdavo tam tikri normuoti dalykai. Studentai norėjo daugiau to laiko, kad vertėjavimo normalu, kad tai buvo ir paskaitos, ir diskusijos. Tai buvo labai džiugu. Šitas toks gan svarbus yra įvykis kurčiųjų bendruomeniai ir vertimas. Antras etapas, aš manau, kad irgi buvo labai svarbu televizijoje vertimas. Laikui bėgant, aš manau, išmoko dirbti tiek kurtieji, tiek vertėjai, tiek pati visuomenė. Nes iš tikrųjų, ką norėčiau pasakyti apie, sakote, kas yra vertėjų centras, tai tas vertėjų centras jisai susidarė iš daug aplinkybių. Tai yra ir ministerija, kur turi pateikti programas, ataskaitas, visą kitą. Tai ir kurčiųjų bendryje, tai ir Pagava, tai ir kurčiųjų mokykla, tai ir Mantrimas irgi su savo irgi naujais metodais darbo ir kūrimo metodikos ir dėgymo visą kitą. Tai buvo daug labai organizacijų, kuris sudarė visumą. Tai negali pasakyti, kad buvo tik tai vertėjų centro darbas. Ne, tai buvo 10, 15, turbūt 20 organizacijų, kurios dirbo tam, kad tai būtų padarytas tas vertimas ir kad kurčiųjų bendruomenė išgirstų girdintieji. Pačio svarbiausio kantrybės, pakantumo ir tiesiog darimo, nestovėjimo vietoje, o imtis visų darbų, kurie yra aktualūs. Ir aišku, pats svarbiausias yra žmogus. Tai yra kurčias ir vertėjas. Jeigu tai suprasim visi, kad vis dėlto tame darbe stovi žmogus, tai yra vertėjas, ir jo poreikiai irgi yra labai svarbus, ir kurčio žmogaus. Tai palinkėčiau tiesiog gero, darbingo bendradarbiavimo. Įdomus prisiminimai. Dabar pakviesime pasižiūrėti interviu su buvusiu tuometinio direktoriaus dešiniąja ranka Aleksu Jasiūnu. Visada malonu jį prisiminti, jo pirmasias gestų kalbos pamokas, o taip pat ir konsultacijas, kaip dirbti su kurčiais klientais. Pasižiūrėkime. Sveiki, mano vardas yra Aleksas, o pavardė yra Jasiūnas. Esu buvęs Vilniaus gestų kalbos vertėjų centro direktoriaus pavaduotojas, dirbęs pusę etato. Iš tikrųjų, pačioje pradžioje, kai dar tik viskas prasidėjo
ir gestų kalbos vertėjų centro direktoriumi buvo paskirtas Dainius Jakutis. Tuo momentu dar net dalyvavo tame pats Petras Gasiūnas. Buvo apsitarta, buvo kol kas paskirtas tik pats Dainius Jakutis. Po pasitarimo paaiškėjo taip pat, kad reikėtų žmogaus, kuris galėtų dirbti kartu, padėti. Buvau paskirtas aš, to žmogum, kuris galėtų padėti, direktoriaus pavaduotojų, kadangi ir dirbome šalia, buvo visai patogu, tai galėjome susitikti, apsitarti, kaipgi suformuoti gestų kalbos vertėjų komandą. Iš tikrųjų, pačioje pradžioje buvo sunku, labai sunku. Visgi, dar tik pati pradžia. Dar pačiame Vilniaus mieste tuo metu buvo apie 13 vertėjų. Tie vertėjai dirbo tokiose įstaigose kaip kombinate, kurčiųjų kombinate, statybų kombinate. Tie vertėjai buvo išsiskirstę po vieną ar po kelis etatus. Tie etatai vėliau buvo panaikinti, tie vertėjai liko be darbo. O kaip tik tuo metu ir įsikūrė gestų kalbos vertėjų centras. Man buvo paskirta atsakomybė kaip direktoriaus pavaduotojui. Tai būti komisijos vadovų vertėjų priėmimo klausimais. Ir taip pat būti tokiu tarpininku, kuris sprendžia problemas. Jeigu iškyla koks nors ginčas tarp kurčiųjų ir vertėjų, aš turėjau juos spręsti. Taip pat pamokyti gestų, jeigu iškildavo toks reikalas. Taigi mano buvo darbas kaip tarpininko padėti išspręsti ginčius, jeigu kurtieji nesuprasdavo vertėjų, visgi buvo ir senų kurčiųjų, kurių gestai buvo kitokie ir jie negalėdavo suprasti, tai turėdavau spręsti tas problemas. Tuo metu vertėjų paslaugos kurtiesiems buvo teikiamos tokiose sferose kaip gydymo įstaigos, buvo teikiamos socialiniais klausimais, darbo klausimais. Iš tikrųjų, tuo metu televizijoje vertimo dar nebuvo. Buvo teikiamos paslaugos tokiose paprastesnėse sferose. Tada dar buvo kartais skambinama, norint išversti. Iš tikrųjų, paslaugų ratas buvo gan siauras. Su laiku jis, žinoma, pradėjo plėstis. Dabar tai žinoma. Paslaugų ratas tai yra labai platus. Jau yra ir televizijoje vertėjai. Įvairiausiose sferose mes teikiam paslaugas. Galima sakyti, kurtiesiems buvo atmerktos akis, kai buvo pradėtos teikti paslaugos įvairiausiose srityse. Dar tais laikais, kai dirbau su Jakučiu, direktoriaus pavaduotoju, tai turėjome eiti į kultūros ministeriją ir ten iškovoti tą dalyką, kad galėtume, kad vertėjas atsirastų televizoriaus ekrane. Šiais laikais tai jau pasiekta, labai sveikintinas dalykas. Žinoma, buvo miskomunikacijos tarp vertėjų ir kurčiųjų. Tais laikais vertėjai gerai versdavo, galėjo gerai išversti į gestų kalbą. Tačiau, kai reikėjo versti į žodinę kalbą iš gestų kalbos, tai tuo metu vertėjai dar buvo silpni. Tai buvo toks minusas tais laikais. Aišku, su laiku tas pagerėjo. Kolegija įdėjo daug darbo tam, kad išmokyti vertėjus. Na ir tas pagerėjo. Kalbant apie požiūrį, koks buvo jisai prieš 20 metų, tai galima sakyti, kad labai pasikeitė. Apskritai, dabar galima sakyti, kad paslaugos yra teikiamos praktiškai 100%. Tai yra, kad jos teikiamos įvairiausiose sferose. Pačioje pradžioje, kai dar tik viskas prasidėjo, medžiagos neturėjome. Tuo metu įsikūrė surdologijos centras, kuriame dirbo Mantrimas Danielius ir aš. Mes ten dirbome nepilnais etatais, kūrėme medžiagą, dar jos nedaug buvo, turėjome dėlioti nuotraukas, gestus iš nuotraukų, iš tikrųjų buvo labai sunku ir pridarėme klaidų. Nebuvo tai tobula. Vėliau pradėjome taip pat burti vertėjų komandą ir įsikūrė vertėjų centras. Taip pat, jeigu atsirasdavo laisva vieta gestų kalbos vertėjų centre, kartais ateidavo kurčiųjų tėvų girdintieji vaikai, kurie norėdavo dirbti. Tai direktorius man paskyrė tokią atsakomybę – įvertinti tuos žmones, ar juos verta priimti ar ne.
Tada, žinoma, pradėjo ateiti ir iš kolegijos studentai. Vertėjų komanda pradėjo plėstis. Dabar jau galima sakyti, kad gestų kalbos vertimo paslaugos jau yra teikiamos puikiai. Malonu net yra žiūrėti, matome televizijoje vertėją. Taip pat dabar turime labai daug medžiagos. Jaunimas gali tobulėti. Taip kaip buvo 2001 metais, nepalyginsime, tikrai medžiagos buvo labai mažai, sunku buvo. Dabar paslaugų kokybė tikrai yra puikiai. Galima eiti į gydymo įstaigas, į bankus, tvarkyti įvairius reikalus. Praktiškai visose sferose yra teikiamos paslaugos. Televizijoje matome jau gestų kalbos vertėją. Jeigu yra kurčiųjų, kuriems sunkiau yra skaityti, jie jau turi šaltinį, iš kur gali gauti informaciją, tai televizija. Net sunku kažką blogo pasakyti apie dabar teikiamas gestų kalbos vertimo paslaugos, jos tikrai puikios. Taigi Vilniaus gestų kalbos vertėjų centrui to jau bus 20 metų. Norėčiau palinkėti visiems vertėjams, taip pat administracijai, stiprios sveikatos. Taip pat visada turėti šypsenas veide, nebūti susiraukusiems. Tikėti, kad visada tikslus savo pasieksite, o jeigu suklysite, tą visada galima ištaisyti. Gyvenime visko būna. Linkiu gerai teikti paslaugas kurtiesiems. Nesvarbu, koks tai būtų kurčias, ar tai būtų senas, ar jaunas, ar tai būtų vaikas. Padėkime kurtiesiems, teikime jiems paslaugas, palengvinkime jų dalę, jų gyvenimą. Visgi įdomu prisiminti. Arūnas Šaukeckas, gestų kalbos vertėjų, dirba nuo pat centro atidarimo dienos. Turi didelę neįkainuojamą patirtį. Kviečiame Arūną pasidalinti mintimis ir prisiminimais apie pirmąsias savo darbo dienas Vilniaus apskrities gestų kalbos vertėjų centre. 94 balandžio 1 dieną. Tarp kitko, kiek žinau, Rima atrodo pradėjo 66 balandžio 1. Dabar, jeigu tai paėmus, 26 metai, aš 19 metų atėjau. Šiaip tai gal pačių pirmų ir nelabai prisimenu, aišku, jie buvo turbūt ko gero lengvi, nesudėtingi, bet vienas iš pirmų, kur tikrai buvo didelis jaudulys, tai gal buvo teismas. Man iš viso pirmieji teismai, kada vienas važiavau versti, iš tiesų daug labai jaudulio keldavo, nes pakankamai buvau jaunas ir teismus tik buvau matęs per televizorių, filmuose ir visai kitaip tą aplinką įsivaizdavau. Tai man gal buvo labai svarbu teisingai versti, nes labai bijojau, kad galiu kokio kurčiojo nesuprasti. Tiek gal. Skiriasi vertimai tada ir dabar? Taip, žinoma. Visų pirma, gal daugiau drąsos dabar turiu, ta prasme, į kiekvieną vertimą važiuoju užtikrintais. Antras dalykas, pažįstu žmogų ir visada prieš vertimą galima su žmogumi tartis, koks stilius jam tiktų ir tiesiog vienas prie kito prisiderinti. Ir aš manau, kad čia yra labai didelis pliusas, kada yra tam tikras vertimo įdirbis ir kada tu pažįsti klientą, tai labai žymiai palengvina darbą. Kitas dalykas - pripažinimas. Tas, kas to, ko nebuvo, sakykime, prieš 20 ir daugiau metų, kartais, atvirai pasakysiu, poliklinikose kartais gydytojus mes erzindavom savo pasirodymu, arba, pavyzdžiui, Sodroj irgi, nes jie kažkaip tai galvojo, kad mes ne gestų kalbos vertėjai, o mes jų atstovai ir mes čia atvažiavom kovoti už kažką tai. Man vieną kartą taip ir Sodros inspektorė taip ir prisipažino, kad jinai tikrai kažkada tai galvojo, kad mes atvažiuojam tą kurčią įginti. Nors
Ten gal ir atsakymas, sakykime, buvo, kad ir teigiamas, bet atseit vis tiek atvažiuoja, jie nesuprasdavo, kas yra tas gestų kalbos vertėjas, kokia jo funkcija. Tada, kada jau pradėjom aiškinti, kad mūsų funkcija palengvinti komunikaciją tarp dviejų žmonių įstaigos ir jų tos įstaigos kliento, tai gal jie tada susivokė. Tai iš tiesų yra nemonotoniškas darbas. Tu kažkur tai pakliūni kažkokiai į naują kažkokią tai tą prasme erdvę. Ten, sakykime, kad ir universitetai, sakykime, poliklinikos, teismai, bankai, socialinės įstaigos, tu tiesiog visur eini, visur dirbi ir vis tiek kažką tai ir naujo sužinai, pasisemi. Gal tas labiausiai ir patinka. Prieš 5 metus tikrai net neįsivaizdavau, kad bus dar vienas toksai vertimo objektas kaip vyriausybė, sveikatos ministerija, šalia ministrų vertimas. Ir galiu pasakyti, kad čia iš viso Lietuva jau bent jau su šitokiu dalyku pasiekė labai labai didelės aukštumas, todėl kad kiek ir mačiau ir Vokietijos ministrė pirmininkė Merkel ir ten Prancūzijos gal prezidentas, šitą kalbą, tai ne visada būna gestų kalbos vertėjai. Pas mus iš tiesų pasiekta labai labai daug. Palinkėčiau vieną. Mylėti savo profesiją ir nebijoti ją ginti. Dar ir net kartais dabar būna tokių atvejų, kai pasako, labai paprastai klausia, ar tu esi kurčiojo atstovas, kai tu pasakai, kad tu nesi kurčiojo atstovas ir nesupranta, tai galiu pasakyti, kad, reikia atstovauti. Kolegoms tikrai norėčiau palinkėti gerbti savo profesiją ir ją visada ginti. Tai yra labai svarbu. Tiek mums, tiek kurtiesiems, tiek iš viso, kas naudojasi šią paslaugą. Matome, kad jau Lietuvos kurčiųjų jaunimo asociacijos prezidentas Arnoldas Matulis prisijungė. Kviečiame tarti žodį. Noriu pasakyti, kad aš nuo Lietuvos kurčiųjų jaunimo asociacijos vardu jūs sveikinu su 20 metų jubiliejumi. Pasižiūrėkime į tuos 20 metų atgal. Nuo 2001 iki dabar, per tuos 20 metų, jūs tikrai labai labai stipriai pasikeitėte. Mes, jaunimas, galime studijuoti universitetuose vis daugiau. Ir tai tikrai pasižiūrėjęs, kokios buvo technologijos anksčiau, kiek mažai vertėjų buvo, kokia sudėtinga situacija. Dabar ir vertėjų daugiau, ir jaunimas, kurčias jaunimas, mes galime vis daugiau ir daugiau pasiekti. Dabar jau yra ir kurtieji vertėjai kartu su girdinčiaisiais. Vertėjai dirba 24 valandas 7 dienas per savaitę. Ir ateityje tikrai ir toliau plėsimės. Noriu pasakyti, labai labai sveikinu jūs su tokiu jubiliejumi. Labai noriu padėkoti jums ir pasveikinti jūs. Ačiū Arnoldui už sveikinimą. 2019 metais įvyko visų centrų apjungimas. Steigėjų ir savininko teises perėmė Neįgaliųjų reikalų departamentas prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Kviečiame departamento direktorę Eglę Čaplikienę skaityti pranešimą Lietuvių gestų kalbos vertimo plėtra. Labadiena visiems. Iš tikrųjų, noriu pradžioje pasveikinti nuo steigėjo savininko, perimusių visas teisės, ir Vilniaus skyrių Lietuvių gestų centro kaip pradininką, ir visą gestų centrą, ir darbuotojus, ir direktorius, ir skyrių vedėjus, ir vertėjus ypatingai su šiuo jubiliejum. Labai dėkoju už tokius puikius prisiminimus.
Labai įdomu buvo paklausyti ir savo kolegų, tiek Genovaitės Paliušienės, tiek pono Jakučio prisiminimus, nes tikrai visus šitus 20 metų teko dirbti kartu ir ne vieną kartą aptarinėjome ir diskutavome dėl gestų kalbos, dėl vertimo centrų veiklos ir dėl paslaugų prieinamumo. Aš šiandien paskaitysiu labai trumpą pranešimą apie lietuvių gestų kalbos vertimo paslaugų plėtrą. Tiesiog kad primint pagrindinius tos tokias pagrindinės gairės, pagrindinius iššūkius, su kuriais mes susidurėm ir pagrindinės gairės, kur mes norėtumėm, kaip mes norėtumėm vystyti šią sistemą galbūt. Bandau dabar pasidalinti pranešimu, tik tai aš labai norėsiu, kad man kas nors pasakytų, ar matosi ir ar gerai matosi, ar viskas tvarkoja. Tiesiog, kad skaidrės persijunginėja, nes dažnai būna, kad labai, kad kažkaip ne visą laiką matosi. Ar viskas tvarkoja, ar matosi skaidrės? Tai jeigu matosi, tai bandau tada toliau lietuvių gestų kalbos vertimo plėtra. Kokie pagrindinius iššūkius mes kaip neįgalių reikalų departamentas matome? Tai iš tikrųjų vienas pagrindinių iššūkių yra lietuvių gestų kalbos norminimas. Tokią priemonę mes esame ir įrašę ir į neįgaliųjų socialinės integracijos 21-23 metų veiksmų planą, kad tai iš tikrųjų tai yra labai svarbus dalykas ir kad pradėti norminti kalbą ir kad imtųsi iniciatyvos yra nuo 21 metų lietuvių gestų kalbos vertimo centre įsteigtas metodinis skyrius, kurio tikrai vienas iš uždavinių ir bus pradėti inicijuoti tolimesnį lietuvių gestų kalbos norminimą. Kitas iššūkis yra pačių vertėjų galimybė tobulinti savo kvalifikaciją. Ir kad labiau vystytųsi ir šitas rytis, šiuo metu tiksliname lietuvių gestų kalbos vertėjų atestacijos tvarkos aprašą. Tiksliname kartu su centru ir kartu su Lietuvos kurčiųjų draugija, bendradarbiaudami visi kartu. Kitas kaip ir iššūkis yra lietuvių gestų kalbos vertimo kokybės didinimas. Tai vėlgi yra ir parengta nemažai mokymo programų ir labai dideli lūkesčiai į 21 metais įsteigtą centro metodinį skyrių, kuris toliau tą vertimo kokybę, toliau rengs mokymo programas ir toliau vykdys tos organizuos mokymus. Kitas iššūkis yra pačių vertėjų darbo organizavimas. Iš tikrųjų, tai ne tik tai įstaigos vadovas organizuoja darbą, bet ir kaip ir reglamentuotas tas darbo organizavimas, kaip vertėjams sekasi ir jų darbe, kaip sekasi paskirstyti laiką. Iš tikrųjų, aš galėčiau pasakyti, kad mūsų vertėjai, tiek kiek teko susidurti, tai yra tikrai labai aukštos kvalifikacijos ir labai, kadangi dauguma yra jauni žmonės, o jeigu ir yra kažkiek vyresni, vis tiek širdis yra jauna ir jie labai greit prisitaiko prie situacijos, kad ir visai neseniai vienas buvo įvykis, kai reikėjo staiga įsijungti į gana didelę konferenciją ir pradėti versti. Iš tikrųjų, tai buvom sužavėti visi, kaip puikiai ir profesionaliai atlieka savo darbą vertėjai, tačiau jų darbą organizuoti, kad būtų pakankamai etatų, kad nepervargtų, kad kasmet augtų tų etatų skaičius, tai tikrai yra vienas iš iššūkių, ir kurį mes priimame ir norime jį išspręsti. Tai, kaip ir minėjau, įsteigtas lietuvių gestų kalbos vertimo metodinis skyrius. Pagrindiniai skyriaus uždaviniai yra rengti gestų kalbos mokymo programas, tai būtent, kad mokytųsi ir patys vertėjai galėtų tobulinti kvalifikaciją ir taip pat būtų mokomi visuomenės atstovai, kurie dažniausiai savo teikdami viešasias paslaugas susiduria su klausos negalią turinčiais žmonėmis ir kad jie galėtų nors kažkiek komunikuoti, turim omeny ir gal ir medicinos personalą, policijos ir socialinės paslaugas teikiančių žmonės.
Tai vienas iš tų veiklų, kur organizuoti gestų kalbos mokymus įvairioms tiksliniams grupėms. Taip pat įgyvendinti visuomenės švietimo priemonės gestų kalbos vartojimo klausimais. Iš tikrųjų, dažnai mes susiduriam, kad žmonės nežino, jau dabar nebe taip, kaip anksčiau, kaip čia prisiminimuose, bet tikrai dažnai susiduriam, kad žmonės net nežino, kas yra ta gestų kalba, ką čia veikia vertėjas, galbūt gestų kalba yra tokia visose šalyse ta pati ir kad vienoda ir kad čia lietuvių gestų kalbos, kam čia kaip galėtų versti, galėtų belekur. Tai iš tikrųjų metodinio skyriaus yra viena iš užduočių būtent įgyvendinti tas švietimo priemonės. Ir taip pat metodinis skyrius organizuos gestų kalbos norminimo priemonės, kurios, kaip jau ir minėjau, yra numatytos socialinės integracijos plane. Kiekgi visokių investicijų, kiekgi mokymo programų yra parengta. Tai nuo 2007 metų vertėjų ir gestų kvalifikacija buvo tobulinama ir yra keli lygiai. Taip pat gestų kalbos mokytojų kvalifikacijos tobulinimo programa parengta. Taip pat yra įvairios kaip ir tikslinės programos, kaip dėl kurčiųjų kultūros, dėl teksto kūrimo strategijos, dėl viešosios kalbos. Taip pat yra kvalifikacinių kategorijų suteikimo, socialinių reikalų mokymo programa apie socialinius reikalus, įvairios metodinės medžiagos skirtos tobulinti Lietuvoje dirbančių lietuvių gestų kalbos vertėjų vertimų iš lietuvių gestų kalbos į lietuvių kalbą įgūdžius. Taip pat yra įvairi metodinė medžiaga skirta vertimui komandoje. Taip pat ir informacinių technologijų srityje. Tai iš tikrųjų daug įvairios metodinės medžiagos, kuri padeda patiems ir vertėjams tobulinti kvalifikaciją ir kurtiesiems vis labiau gauti kaip ir kokybiškesnės paslaugas vertimo, labiau atsiveria plačiau visas pasaulis. Jeigu palygintumėm, čia tiesiog tik tai 5 metų, kokia buvo gestų kalbos vertimo paslaugų plėtra, tai galima būtų matyti, kad ir asmenų gavusių skaičius išaugo vos ne trigubai, nuo 1387 iki 3480. Čia irgi aš tokį biškį kaip ir istorinę retrospektyvą, kad matytumėm, kaip vystosi, kaip gerėja situacija, nors, kaip ir minėjau, iššūkių dar vis turime. Ir paslaugų skaičius tikrai labai žymiai padidėjo. Tai vėlgi, aišku, paslaugos susijusios ir su galimybė iš nuotolio jas suteikti, ir su galimybė, ir su vertėjų, galimybė daugiau turėti vertėjų, daugiau etatų. Tai jeigu 15 metais buvo 11 905, tai 20 metais jau 69 780 pačių paslaugų skaičius. Taip pat ir išaugo vertėjų etatų skaičius, kaip matote, nuo 96 iki beveik 109 ir taip pat skaičius tenkantis vienam vertėjui taip pat auga, kurčių skaičius tenkantis vienam vertėjui taip pat auga. Ir taip pat išaugęs yra galimybė išaugusi vertėjų tobulinusi savo kvalifikaciją. Jeigu 15 metais nebuvo galimybės tobulinti kvalifikacijos, tai jau 20 metais 87 vertėjai patobulino savo kvalifikaciją, kas yra labai svarbu, nes kvalifikacija yra kokybės garantas. Ir labai svarbi gestų kalbos vertėjams, jų kvalifikacija ir kokybės užtikrinimui, manau, kad kvalifikacinės kategorijos ir kokia galimybė ją gauti, tai tikrai dauguma vertėjų žino ir stengiasi gauti. Tai iš viso buvo testuoti 72 vertėjai, vyresniojo vertėjo kvalifikaciją taip pat įgijo 72, o paskui jau ir iš jų 6 tapo vyriausiojo
vertėjo kvalifikaciją turintys vertėjai, tai iš tikrųjų tai aukščiausios kategorijos vertėjai, kuriais tikrai visi didžiuojamės, nors didžiuojamės visais, nes verčia visi vertėjai labai gerai. Kategorija pasitvirtino, tai vienas, čia yra tiesiog techninis dalykas, kaip ir kategorijos prasitęsimas, kai vertėjos galbūt gali prasitęsti kategoriją tuomet, kai išeina auginti vaikelio, o paskui grįžta, taip pat ta kategorija yra pratęsiama ir žmogus gali toliau dirbti, tobulinti savo kvalifikaciją ir siekti aukštesnės kategorijos. Tai tiesiog norėjau tiek trumpai tokiais faktais pagrįsti, kad pagrindiniai kvalifikacijos tobulinimo, kalbos norminimo, darbo organizavimo iššūkiai tikrai yra sprendžiami ir linkiu tiek centrams, tiek jų darbuotojams kartu visiems surėmus pečius siekti dar geresnės kokybės vertimo paslaugų ir taip pat dar didesnės plėtros. Geros visiems konferencijos ir sėkmės. Dėkojame, dėkojame pranešimą. Na, o kaipgi gestų kalbos vertimo paslaugos atrodė paslaugų gavėjų kurčiųjų akimis? Kas pasikeitė per 20 metų? Kokie įspūdžiai ir mintys užplūdo prisiminus pirmąsias paslaugas ir palyginus kaip pasiekta dabar? Pažiūrėkime, bus tikrai įdomus. Esu Remigijus iš Kauno. Kai atsidarė vertimo centras, viskas tikrai tik ėjo geryn. Vertėjus jau galima užsisakyti per Skype'ą, jeigu nori kažkokių reikalų yra, į seminarus galima vertėjus užsisakyti, dabar per COVID galima per Zoom'ą gauti vertimo paslaugą ir pas gydytoją galima iš anksto užsirezervuoti laiką, yra 2 Skype adresai ir vertėjas laukia ir kai jau esi gydytojo kabinete, paskambini per Skype'ą, vertėjas iš karto atsiliepia, tai labai malonu, galima bendrauti, tikrai puiku. Vertėjams linkiu ir toliau tobulėti ir versti kurtiesiems ir girdintiesiems, kad jie galėtų bendrauti. Eikite į priekį, tobulėkite, sėkmės. Esu Rita, užaugau, gimiau ir toliau gyvenu Klaipėdoje. Kai atsirado paslaugos visą parą, tai buvo tikrai labai labai gerai. Pavyzdžiui, jeigu Klaipėdoje yra užimtos vertėjos ar vertėjai, tai galiu paskambinti į paslaugas visą parą ir bet kada, bet kokiu laiku iškart man ten atsiliepia ir savaitgaliais, na nesvarbu netgi kada, turiu tokią galimybę paskambinti. Arba jeigu jau baigėsi Klaipėdos vertimo centro darbo valandos, galiu skambinti į vertimo paslaugą visą parą. Na ir dabar karantino metu visi žmonės dėvi kaukes, man labai sunku bendrauti, taip pat negaliu užsisakyti fiziškai vertėjo su savimi, tai labai patogu, galima paskambinti vaizdo skambučiu ir žmonėms, kurie turi išmanųjį mobilųjį telefoną, tai labai gerai. Anksčiau vertėjų buvo labai mažai, dabar jau daug. Anksčiau gestų kalba jie kalbėdavo nelabai kaip, o dabar tikrai puikiai. Labai džiaugiuosi. Esu Mantas Volungevičius. Vardas gestas štai toks. Be vertėjo, aš daug ko negalėčiau, pavyzdžiui, auditorijoje, galbūt universitete ar konferencijoje, kur yra auditorija, pranešėjas šneka balsu, na tai ką man daryti be vertėjo? Negaliu užduoti klausimo, negaliu juk bendrauti rašteliais, titrų tokioje situacijoje nėra, prašyti šalia esančių girdinčių žmonių, kad jie konspektuotų, taip pat netinka, juk tokia informacija būtų pernelyg glausta, taigi vertėjo man tikrai reikia. Laikui bėgant pamačiau, kad tikrai įvyko daug pokyčių. Anksčiau vertėjai dirbdavo, tokį tarsi ir socialinio darbo aspektą turėjo savo darbe kartu su vertimu. Bet vėliau vyriausybė patvirtino tam tikras taisyklės ir šios funkcijos buvo atskirtos. Dabar turime asistentus, socialinius darbuotojus, o vertėjai atlieka tik vertimo paslaugą. Ir laikui bėgant pamačiau, kad taip iš tiesų tai yra teisingas sprendimas, vertėjų nereikia prisimti socialinio darbuotojo atsakomybės. Laikai keičiasi, vertėjai ir gestų kalba šiek tiek geriau šneka, baigė kolegiją, man įdomu su jais pabendrauti. Linkiu visiems vertėjams
toliau eiti į priekį, neprarasti motyvacijos ir taip pat linkiu bendrauti su kurčiaisiais kaip su šeimos nariais. Nepalikite mūsų bendruomenės išėję po darbo valandų namo. Ateikite į mūsų šventes, ateikite į šokius. Linkiu visiems sveikatos, sėkmės, saugokite save ir toliau tobulėkite. Esu Rima Dargienė. Vardas gestas štai toks. Dabar, kai prasidėjo vertimo paslauga visą parą, 7 dienas per savaitę, tai yra labai puiku. Mes visą laiką galime gauti paslaugas, juk yra labai daug įvairių svarbių reikalų, informacijos, gal elektra dingo, reikia pranešti, ar dar su kažkuo pasikalbėti. Tai tikrai yra labai puiku, kad šiais metais atsirado tokia paslauga visą parą. Tai mums be galo svarbu, labai labai svarbu ir tikrai labai reikalinga. Vertėjai tikrai labai stengiasi, tai nelengvas darbas, reikia supratingumo, komunikacijos su kurčiaisiais, reikia rūpintis, padėti, kad kurtieji aiškiai suprastų problemas, reikia juos nuvesti. Vertėjai tikrai visur labai stengiasi ir sakau ačiū visiems vertėjams ir siunčiu labai didelius nuoširdžiausius linkėjimus jums. Sveikinu su jūsų 20-oju jubiliejumi. Vardas gestas štai toks, esu Veronika, esu studentė. Ką man duoda vertimo paslauga? Na, anksčiau mano tėvų kartos žmonės negalėdavo mokytis universitetuose, būti studentais, nes nebūdavo vertėjų ir būdavo be galo sunku komunikuoti. O dabar aš ir pati esu studentė ir galiu mokytis, gaudama vertimo paslaugą ir tai yra labai patogu, jeigu yra specifiniai žodžiai, vertėjas gali plačiau paaiškinti jų reikšmę ir tikrai labai patogu komunikuoti, taigi vertimo paslauga man labai naudinga. Esu Arūnas Kubaitis, vardas gestas štai toks. Brangus Vilniaus vertėjų centro administracija, vertėjai, darbuotojai. Labai smagu kasmet sulaukti vasario 22-osios ir apžvelgti, kas įvyko per praėjusius metus. Pamatyti, kaip jūs užaugote, kokių naujų tikslų pasiekėte. Aš tikiuosi, kad jūs ir toliau liksite kupini šviesos akyse, toliau turėsite vis daugiau ir daugiau motyvacijos. Jūs esate didelė parama kurčiųjų bendruomeniai. Ir toliau likite stipriausiu ir didžiausiu vertimo centru Lietuvoje. Sveikinu su jūsų gimtadieniu. Nuoširdžiai dėkojame savo mėlyjams klientams už šiltus sveikinimus, už gerą žodį. Mūsų veikla grindžiama puikaus komandinio darbo principais. Vyksta nenutrūkstamas bendravimas ir bendradarbiavimas su Lietuvos kurčiųjų draugija. Organizuojamos diskusijos veiklos klausimais, daug dėmesio skiriama paslaugų kokybei ir paslaugos gavėjui. Dabar pakviesime Lietuvos kurčiųjų draugijos prezidentą Kęstutį Vaišnorą skaityti pranešimą tema Lietuvių gestų kalbos vertimo paslaugų prieinamumas, pokytis po pokyčio ir langas į ateitį. Sveiki visi, kas žiūrite. Aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad galiu dalyvauti jūsų konferencijoje ir skaityti pranešimą. Kaip sakot? Noriu prisistatyti ir pasižiūrėti, kokius žingsnius kaip žengėte, kas po kiekvieno žingsnio, koks pokytis įvyko. Ir pasižiūrėsime kartu, atsidarysime ateitį į ateitį ir pasvajosime, ką mes dar galime pasiekti. Pirmiausia, noriu pradėti nuo to, kas buvo anksčiau, kokia buvo situacija su gestų kalbos vertėjais anksčiau, kaip jie dirbo. Seni žmonės, kurtieji yra daug pasakoja, kaip anksčiau vertėjai, ką jie darydavo, kad jie darydavo absoliučiai viską, buvo ir socialiniai darbuotojai, patarėjai, pagalbininkai, jie viską atlikdavo. Aš pats, taip suprasti tos situacijos tikrai negaliu, kaip tai atrodė. Aš kai gimiau, kai buvau kūdikis, tai nežinojau, kaip vyksta, kokia vertimo sistema yra.
Na ir prieš berods 2 ar 3 metus buvau nuvykęs į Rusijos valstybę, buvau pakviestas imituojamųjų dainų konkurse dalyvauti. Mane pakvietė ten dalyvauti kaip komisijos nariu, būti vertinti dainų įvairius pasirodymus įvairius. Na ir mes visi organizatoriai mums perspėjo, kad būtent jau valstybės atstovas iš ministerijos dalyvaus, norės su mumis pabendrauti. Na, bus svečias, bus susitikimas. Ir mes visi komisijos nariai buvom susėdę, dalinomės naujienomis, bendravomės. Na ir staiga aš pamatau įeinančią moterį. Labai gražią moterį, pasipuošusią, blizgančių švarku, padažytomis lūpomis, su makijažu, masyviais auskarais, einančią labai išdidžiai. Na ir ji priėjo, pasisveikino su visais ir paprašė, kad kiekvienas prisistatytų. Na, mes visi prisistatėme, pati moteris neprisistatė. Na, tai vienas iš komisijos narių paklausė, kas jūs būsite. Ir na, moteris atsakė, aš gestų kalbos vertėja. Na ir dabar eime kartu su manimi. Nuvedė į kambariuką, kur pabendrausime, užsakė kavos, na ir pradėjo pasakoti, kokia yra valstybėje situacija, kaip viskas vyksta, kaip mes komisijos nariai turėsime dirbti, nuo ko pradėti, turėjo mums aiškinti, kad ne taip sakykite, ne taip darykite. Na ir toje situacijoje aš supratau, kaip atrodė anksčiau gestų kalbos vertėjai ir kaip jie dirbo Lietuvoje. Mes sakome, kad gestų kalbos vertėjai blogi. Ne, taip nebuvo blogai anksčiau. Anksčiau tiesiog buvo, na, jų pareigybės kitokios. Į darbo sutartis buvo įrašyta būti tai, ką turi daryti darbuotojas. Na ir visoje Europoje, pasaulyje visi pamatė, kad, na, vertėjo etikos kodeksas turi būti ir dalinosi patirtimis. Ir taip pat įdėgė ir Lietuvoje. Ir mes pradėjome po truputėlį keistis. Dabar gestų kalbos vertėjai ir rengiasi kitaip, jų laikosi konfidencialumo, dirba tiesiog vertėjo darbą. Jokių kitų papildomų pareigimų neturi. Stengiasi tiesiog tobulėti savo specialybėje, versti į gestų kalbą ir iš gestų kalbos. Anksčiau gestų kalbos vertėjų buvo labai mažai, dabar mes jų turime jau tikrai daugiau. Ir kurtieji vis kelia video įvairius padėkas ir džiaugiasi, kaip gestų kalbos vertėjų paslaugos vis gerėja ir gerėja. Mes tikrai Lietuvos kurčiųjų draugija norime pasidžiaugti. Mes pasiekėme, vertimo paslaugos yra teikiamos 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, nuotoliniu būdu. Taip pat Lietuvoje galime pasidžiaugti tuo, kad gestų kalbos vertėjų paslaugos nėra limituojamos. Nėra kažkokio metinio limito, kažkiek valandų, kad jeigu jas išnaudoji, viskas turi patenki į situacijas, kur nieko negali gauti. Nes kitose valstybėse pasaulis, kas pasižiūri į mūsų Lietuvą, sako, kad na, jūsų sistema yra tiesiog puiki. Lietuvos valstybė, socialinė ir apsaugos ir darbo ministerija gerbia kurčiuosius. Tai tikrai labai didelis pasiekimas. Dar norime pasidžiaugti, kad turime programėlę 112, kur yra gestų kalbos vertėjai. Jeigu ten paskambini, na, iškart, tai yra gestų kalbos vertimo paslauga, tai yra labai didelis privalumas. Visos konferencijos, kurios vyksta ministerijos lygyje, šalia jų visą laiką ministrų būna gestų kalbos vertėjai. Vilniaus kolegijoje vyksta gestų kalbos vertėjų mokymai. Yra vertėjų atestacija, vertėjų centrai. Mes labai džiaugiamės, kad yra ir kurtieji vertėjai. Tai tikrai labai džiugina, nes kurtieji vertėjai dirba kartu vertimo centruose, yra lygiai tokie patys vertėjai kaip ir girdintys vertėjai, atlieka lygiai tokias pačias kokybiškas paslaugas. Tai yra labai didelis pasiekimas ir pasaulis, žiūrėdamas į Lietuvą, mato jos labai ryškų progresą. Na ir aš tikiu, kad mes žengsime dar toliau ir dar tikrai daug visko pasieksime ir pasikeisime. Mes per 20 metų labai daug tikslų įgyvendinome. Per kitus ateinančius 20 metų dirbdami kartu galime dar daugiau visko pasiekti.
Dabar atidarykime tą langą į ateitį, pagalvokime, kas dar laukia mūsų ateityje. Tai pirmiausia, mums reikia patvirtinti lietuvių gestų kalbos įstatymą. Tas įstatymas tikrai labai svarbus, mums labai reikalingas, tam, kad būtų apibrėžtos gestų kalbos vertimo paslaugos. Įstatymą patvirtinus būtų galima dar daugiau visko pasiekti. Tai ateityje galbūt netgi gestų kalba bus įrašyta ir į Konstituciją. Taip pat mums labai reikalinga gestų kalbos vertėjų etatų didinimas. Dabar koronos situacija, karantinas, labai daug užsakymų vyksta nuotoliniu būdu. Kai koronos nebeliks karantino, mes matome, kad būsime įpratę dirbti pusiau nuotoliniu, pusiau gyvų būdu. Tai tikrai gestų kalbos vertėjų labai trūksta. Ir to nuotolinių konferencijų, renginių, švenčių tikrai labai daug. Ir ateityje aš manau, kad mums reikia pagalvoti, kad reikėtų didinti gestų kalbos vertėjų etatus. Reikėtų gestų kalbos mokymą padaryti universitetinį lygį, kur tie nori mokytis ir tobulėti, gauti diplomus tiek magistro, tiek bakalauro studijose mokytis ir kur tie tikrai turi tokias galimybės, svarbu, kad būtų gestų kalbos vertėjai. Lietuvių gestų kalbos vertimo centre taip pat yra gestų kalbos metodinis skyrius. Jisai visai neseniai įsikūręs ir mes turime jį stiprinti ir didinti. Šiuo metu ten yra tik 4 darbuotojai, tai tikrai reikia tą skyrių didinti, daugiau didinti etatų, rengti kursus gestų kalbos vertėjams, taip pat girdintiesiems, kurie nori mokytis gestų kalbos, kviestis iš užsienio atvykti lektorius tem, kad mokytų gestų kalbos ir skatintų labiau tobulėti. Ateityje taip pat galime įsidiegti kontakt programą. Kontakt programa būtų pritaikyta tiek kurtiesiems, tiek gestų kalbos vertėjams. Ir mūsų tikslas yra ją įdiegti Lietuvoje. Aš žinau, kad Socialinės ir darbo apsaugos ministerija jau planuoja, kuria ir tikiu, kad mes galbūt 2023 metais jau turėsime šią programą Lietuvoje. Tai Lietuva tikrai turi kuo didžiuotis, Lietuva tikrai tobulėja. Ir šiandieną aš noriu, kalbėdamas gestų kalba, noriu padėkoti gestų kalbos vertėjams. Nes gestų kalbos vertėjo darbas yra labai sudėtingas, tikrai nelengvas. Labai svarbu nepamiršti, kad savo profesiją reikia tobulinti nuolatos. Reikia bendrauti gestų kalba ir taip pat tiksliai išversti lietuvių kalboje žodžius, tam, kad girdintieji išgirstų kurčiųjų nuomonę ir suprastų ją, tai yra labai svarbu. Noriu padėkoti visiems kurtiesiems vertėjams, kurie dirba. Tai labai svarbus jūsų darbas ir aš tikiu, kad ateityje jūsų tik dar padaugės. Skyrių vedėjams, administracijos darbuotojams visiems už jūsų pastangas. Ir labai noriu padėkoti asociacijai, kuri būrė visus, jos prezidentui Mantui. Mes palaikome glaudžius ryšius, stengiamės kartu dirbti. O didžiausia mano padėka eina Ramuniai ir Arūnui Bražinskui. Be jūsų, tai yra labai garbų žmonės. Jie ir gina gestų kalbos vertėjus, teikia vis daugiau ir daugiau paslaugų. Ir jie niekada nepamiršta kurčiųjų bendruomenės, glaudžiai su jais bendradarbiauja. Tas ryšys ir bendradarbiavimas yra labai svarbus. Tai visiems labai noriu padėkoti ir sveikinu visus su jūsų 20-mečiu. Nes dar po 20 metų mes būsime dar daugiau visko pasiekę ir galėsime dar labiau švęsti. Ačiū Jums. Dėkojame Kęstučiui. Mūsų šaunieji vertėjai. Dabar mes jau pripratome juos matyti renginiuose, televizijoje. Nebeįsivaizduojame, kad gali būti kitaip. O anksčiau pakvietėm juos grįžti mintimis atgal. Prisiminti pačius pirmuosius vertimus. Kaip jautėsi tada, kas įsiminė ir įstrigo labiausiai ir kodėl tas darbas jiems patinka.
Ko palinkėtų savo kolegoms dabar? Kviečiam pasižiūrėti. Tikrai bus įdomu. Tikriausiai įsimintiniausias vis dėlto yra ir pirmasis užsakymas, nes prieš jį labai jaudinausi. Tai iš dalies buvo visai smagu, dėl to klientas buvo ką tik grįžęs iš emigracijos užsienyje, tai tik pradėjo naudotis vertimo paslaugomis Lietuvoje. Aš buvau nauja vertėja, tai mes kartu pradėjome mokytis, buvo ėjimas į universitetą pasikalbėti su dekanu. Ir paskui aš verčiu tam studentui paskaitas. Tai tokia iki šiol geri santykiai ir geras ryšys su tuo klientu yra. Tai tikriausiai tai labiausiai ir įsiminė. Mano antrą darbo dieną kaip tik buvo suorganizuota paskaita sekso tema. Aiškus, jaudinausi, raudonavau, tai buvo man iššūkis. Buvo žmonių susirinkusių labai daug. Mano gestai irgi buvo ne patys geriausi. Raudonavau, bet tą paskaitą išverčiau, kadangi žmonės susirinko pasižiūrėti ir į mane kaip naują vertėją ir paklausyti įdomios paskaitos apie seksą, kuri tais laikais dar buvo tabu. Taigi, kalbant apie juokingas situacijas, pamenu, kai buvau dar visai nesenai pradėjusi dirbti vertėją ir nepažinodavau kurčiųjų klientų. Tad atvykusi į tam tikrą įstaigą ar susitikimo vietą, kurioje turėdavau susitikti su klientu, ten pamačiusi daug žmonių, nežinodavau, žinoma, kuris yra kurtysis ir sugalvojau tokį būdą, kaip atkreipti kurčiojo dėmesį, kad jis prie manęs prieitų, kadangi aš taip pat nauja vertėja, jie manęs irgi nepažįsta. Pasiimdavau mobilųjį telefoną ir tiesiog imituodavau vaizdo skambutį, kuriame bendraudavau su kažkuo įsivaizduojamu gestų kalba ir tokiu būdu atkreipdavau kurčiojo dėmesį ir klientas visada prieidavo prie manęs. Aš iki šiandien atsimenu, kaip pradėjau dirbau jau 4. mėnesį ir direktorė penktadienį pakvietė: Zita, tau šį sekmadienį reiks į bažnyčią įtverst. O Jėzu, aš tada nepamenu, kažkaip jau tokia baimė atsirado. 2 naktis nemiegojau, tai penktadienį, šeštadienį su jaunesne dukra Paula mokėmės poterių, tai jin dar geriau už mane išmoko tos poterius negu aš. Tai paskui nuėjau į bažnyčią, kaip neatsimenu, tai stovėjau sukaustyta, bet išverčiau, nieko ten baisaus, paskui išėjau, galvoju, visai durna, ko aš čia taip pergyvenau, čia nėra taip sudėtinga, va ir įsiminė labiausiai. Na taip, prisiminus pirmąjį vertimą, tai man teko versti kurčiajam ir pamačiau, kaip tas kurčias labai kankinasi, yra dideliame skausme. Pamatęs tą, aš net apalpau ir mane turėjo išnešti. Tai va, iš tikrųjų, tokia įdomi patirtis pirma. Taip pat dar vieną kartą teko eiti į policijos apklausą, ten kur kurčias buvo apklausimas, jis sakė, kaip plaktuku kažkam trenkė. Aš iš tikrųjų net išsigandau, pasižiūrėjau aplinkui, ar tikrai čia saugu, tai policininkai sėdi, viskas gerai. Na ir tada prisimenu labai gerai, nes įsidarbinau į Kauno vertimo centrą, bet pati gyvenau Vilniuje. Ir savo pirmą darbo dieną vykau į darbą, susipažinti su vertėjai, su aplinka, pamatyti kaip kas. Bet bevažiuojant anksti ryte traukiniu, gavau pranešimą, kad visgi reikės nuvykti į užsakymą. O aš nežinau nei Kauno, nei viešojo transporto taisyklių, nei kur tas objektas, į kurį man reikia važiuoti. Atvykus į vietą, galiausiai šiaip netaip suradau, kur man reikia vykti, nežinau, kaip kurčioji atrodo, neturėjau nei savo vertėjo ženkliuko, nieko. Taigi priėjus prie galimai klientės, priėjau prie jos, pakėliau šiek tiek ranką, kadangi girdintis nesuprastų, jog tai yra gestas, galvoju, kad tiesiog noriu pasivalyti, žiūrėdama kurčiai į akis, pasisveikinau ir ji mane taip pat pasisveikinau ir taip supratau, kad tai yra kurčioji, dėl to labai bijojau prieš tai, bet labai įsimintina situacija. Taip, labai gerai pamenu, nes čia buvo didelis šokas visiems. Mes pirmieji virsti į universitetą. Ir tokios praktikos iki mūsų niekas neturėjo. Vertimo universitete nebuvo nei gestų, nei paskaitos. Ir dėstytojai žiauriai bijojo kurčiųjų, nes jie laikė vertėją kaip šventą dvasią, kurie atėjo į paskaitas, padėdavo jiems komunikuoti. Ir tie vertimai pirmieji tikrai buvo
nebuvo lengva, labai kurtieji padėjo, jie irgi buvo pasimetę, nes čia visiems buvo visiškai naujas dalykas. Ir mes ten, kai buvom įmesti į balą ir tiesiog kiekvienas bandėm, krapštėmės kaip galėjo. Pirmas tai, kada Žalgirio arena buvo atidaryta pirmą kartą ir buvo neįgaliųjų šventė. Ir aš ten atsistojau pirmą kartą versti, viena vertėja dalyvavau prieš 12, gal ir daugiau tūkstančių žiūrovų. Ir jaučiau, kad ten visų žvilgsniai, visi tiesiog į mane žiūrėjo, nukreipti buvo nei kitą nieką. Ten šoko žmonės, dainavo, o jie vis tiek žiūrėjo į mane. Tai vienas toks nutikimas buvo, kad turėjau laukti kliento prie įstaigos ir kadangi aš jo nepažinojau, galvojau, kad žinojau tik vardą pavardę ir žinojau, kaip atrodo jo brolis, galvojau, o čia tikrai pažinsiu aš jį. Na ir vienu žodžiu, laukiu, tada dar nebuvo paskirta, kiek reikia kliento laukti, jau pabodo laukti, vaikštinėti pradėjau. Na ir žiūriu, ateina vaikinukas. Toks aukštas, galvoju, o tikrai panašus į brolį. Prieina jis arčiau, aš jam gestais ir sakau, labas, tu kurčias? Jisai didelėm akimi mane pažiūrėjo, galvą pakratė ir eina šalin. Galvoju, o apsirikau. Labiausiai patinka tai, kad nėra darbe rutinos. Nei vieną dieną nežinai, kas tavęs laukia rytoj, nei kokį užsakymą turėsi, nei kurį miestą vyksi. Aš jaučiu, kad aš esu reikalinga, kad mane myli žmonės ir aš esu laukiama. Na taip, kas man profesijoje patinka, tai yra būtent, kad galima po įvairius užsakymus vaikščioti, ypač man patinka notaruose, pas notarus versti, tai iš tikrųjų labai įdomus vertimai, ten yra daug įdomių terminų, jaučiuosi tarsi galėčiau net turėti sertifikatą. Gestų kalbos vertėjo darbas įdomus, nes jame nėra monotonijos, kiekvieną dieną vis skirtingos vertimo situacijos. Kodėl myliu savo profesiją? Turbūt dėl to, kad nėra rutinos, kiekviena diena vis yra kitokia. Susitinki su naujais žmonėmis, atsiduri įvairiose situacijose, kuriuose gal niekada kitas ir nebeatsidursi, o gal ir teks atsidurti. Todėl gali tą patirtimi pasidalinti su savo artimaisiais. Taip kad myliu tą profesiją, teko ir ne vieną kitokią profesiją išbandyti ir šiandien tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad sėdžiu savo rogėse, ji man patinka. Ir patinka, ir nepatinka tuo pačiu metu, tai tas pats dalykas yra rutinos nebuvimas. Tai tu nežinai, kur tu papulsi kiekvieną dieną, net jei kai yra suplanuoti užsakymai, tą dieną jie gali pasikeisti, tai ir smagu, bet kartais ir truputėlį nervuoja ir erzina, nes kartais norisi to pastovumo, bet jo nėra, kas iš dalies ir smagu ir ne. Na, kas man patinka? Tai labiausiai versti teismų srityje. Aišku, ten yra sunku, ten reikia labai tikslaus vertimo, bet jisai darbas yra įdomus, daug galima sužinoti. Pilotažas yra, kada tu būtent suteiki tą tiltą komunikacijos ir kada žmonės bendrauja ir tavęs nemato, nepastebi. O tas yra maloniausias, kada savo darbe, kada tu tą sugebi padaryti. Patinka gal tai, kad susiduri su tokiom situacijom, kur pats gal gyvenime niekada nesusidurtum, sužinai tokių naujienų, pabuvoji tokiose vietose, kur tikrai gal tau niekada netektų. Gal tiesiog tų situacijų naujovės. Vertėjų darbas yra tikrai įdomus. Jis yra sunkus, bet įdomus. Mes galim nuolat tobulėti, verčiam seminaruose, konferencijose, susitinkam su įvairių profesijų žmonėmis. Tai tikrai darbas, kuris suteikia malonumą ir galimybės tobulėti. Man įdomiausia versti vairavimo kursus, todėl kad ten yra galimybė pasitikrinti ir savo žinias, o šiaip mėgstu iššūkius. Patinka tai, kad nėra monotonijos, kad kasdien tu įgyji daug žinių, gali tobulėti, gali komunikuoti, gali dalyvauti įvairiose veiklose, kur kitose profesijose nemanau, kad yra tokia galimybė. Man yra darbas įdomus, žmonių kaita ir sritis įvairios. Eini vienur, pavyzdžiui, teisinės paslaugos, medicina,
Tai kaip ir jeigu galima būtų tose srityse kaip verti diplomų, kiek susirinkčiau. Aš norėčiau palinkėti nesustot, visą laiką tobulėti, nes mūsų darbe yra ta kaita, gestų kaita. Mokytis ir mokytis ir mokytis, sveikatos noriu palinkėti, ypač kantrybės, nes žmonės įvairūs ir vienur reikia prisitaikyti truputį, nusišypsot, kitur ten rimtesnių veidų pabūt, bet vat kantrybės ir sveikatos, nes tikrai labai atsakingas darbas. Vertėjai galėtų truputėlį daugiau atsipalaiduoti, kad galvotų, kad jie tikrai yra profesionalai, kad jie geba teikti gestų kalbos vertimo paslaugas, kad tai nėra kažkas tai neįmanomo. Na, kolegoms norėčiau palinkėti tobulinti savo gestų kalbą, visada tobulėti, tam, kad susitikę su kurčiaisiais galėtų laisvai bendrauti ir versti. Taip pat ateityje, žinoma, svarbiausią dalyką norėčiau palinkėti visai gestų kalbos vertėjų bendruomeniai susikurti stipresnį tarpusavio ryšį, kad galėtume vieni kitus labiau palaikyti, padrasinti, reikiamų metų išsakyti ir tam tikrą kritiką, na ir bendraja prasme, kad labiau vieni kitais pasitikėtume. Savo kolegoms, mano nuostabus yra kolegos, ir norėčiau palinkėti jiem ištvermės, drąsos stojant prieš auditoriją, versti drąsiai, stipriai, prieš kameras, nebijoti kamerų. Daug sveikatos, stiprios, ištvermės ir stiprybės. Tolerancijos, supratimo ir žygindumo. Nes, žinių tau niekada nebus gana. Ta prasme, tu gali mokytis ir dar kartą mokytis. Ta prasme, šita profesija neturi ribų. Tu gali pradirbti 20 metų ir tau tikrai yra dar ko pasimokyti ir iš kur. Ir ačiū Dievui, dabar yra tiek informacijos, kad tu tikrai gali pasisemti tų žinių. Nebijoti suklysti, nes mes visi klystame ir tuose užsakymuose visko būna, tai tiesiog suklydai, eini toliau, vėliau apgalvoji, kas buvo per klaidas, stengiasi jos nekartoti, bet tiesiog nepasiduoti po vienos menkos klaidelės. Savo kolegoms norėčiau palinkėti nuolat tobulėti. Savo kolegom palinkėčiau stiprybės, tobulėjimo, nes ši kalba yra gyva kalba ir jinai nuolat kinta. Norėčiau palinkėti kolegoms, vertėjams, kartais pažiūrėti į save, pažiūrėti į savo silpnybės, stiprybės, tam, kad komanda, kolektyvas galėtų suprasti ir lengviau galėtume dirbti. Palinkėti visų pirma stiprybės, kantrybės sunkiame mūsų darbe. Gal svarbiausia, kaip pasakyti, neperdegti savo darbe. Ir šitą nebijoti suklysti, nes kai darom klaidas, tai mes taip tobulėjom. Empatiškumo, mokėti atleisti, iš savęs mokėti pasijuokti. Svarbiausia gal išlikti savimi, o dabar dar visų svarbiausia ir likti sveikais. Savo kolegiam palinkėsiu būti kaip upė, kurios neša savo vandenis, žinias į priekį. Būkite veržlios, stiprios. Ir niekada nenuilskite. Sėkmės jums. Ačiū Jums, gerbiami gestų kalbos vertėjai, už šiltus žodžius, už Jūsų labai įdomius prisiminimus. Tęsėme konferenciją. Veikla plėtėsi ir su kiekvienais metais didėjo paslaugų prieinamumas, gerėjo darbo sąlygos, didėjo vertėjų skaičius, paslaugų ratas labai išsiplėtė. Apie visą tai ir daugiau Lietuvių gestų kalbos vertimo centro direktorės Ramunės Leonavičienės pranešime Lietuvių gestų kalbos vertėjų centrų įvykių kaleidoskopas. Sveiki. Labai malonu, kad radote laiko prisijungti prie mūsų konferencijos.
Atrodo, tik vakar pradėjo steigtis vertėjų centrai, o šiandien jau kalbame, kad praėjo 20 metų. Laikas negailestingai bėga, įpareigodamas retkarčiais pažvelgti atgal ir įvertinti nuveiktus darbus. Lietuvių gestų kalbos vertimo paslaugai teikti pirmasias duris atidarė Vilniaus apskrities gestų kalbos vertėjų centras, po kurio sekė visi kiti: Kaunas, Klaipėda, Panevėžys, Šiauliai, Alytus, Marijampolė, šitų apskričių vertėjų centrai. Pradžioje jų buvo 7, bet eigoje buvo nuspręsta Marijampolės centrą prijungti prie Kauno, o Alytaus prie Vilniaus. Ir taip liko 5 gestų kalbos vertėjų centrai, aptarnaujantis po 2 apskritis. Didžiausių iššūkių buvo atskirti vertimą ir socialinės pagalbos paslaugas. Tai 2 skirtingos paslaugas, viena reikalaujanti lingvistinių žinių, kita socialinių. Bet iki centrų steigimo tai buvo suplakta į vieną paslaugą, kurią teikė tuomečiai gestų kalbos vertėjai. Todėl kurčiųjų bendruomenė kartu su vertėjais mokėsi rasti ribą tarp šių 2 paslaugų, buvo tikrai nelengva. Negalima buvo kertant iš peties keisti vertimo pobūdžio, prie kurio buvo pripratę kurtieji. Teko palaipsniui visiems pratintis ir atskirti 2 profesijas. Todėl glaudžiai bendradarbiaujant su Lietuvos kurčiųjų draugijos atstovais mokėmės, dalinomės patirtimi ir ieškojome geriausio varianto. Visa tai tam, kad kurčias žmogus įgytų savarankiškumą, kuo daugiau informacijos jam būtų prieinama, paslauga būtų kokybiška ir kuo paprasčiau pasiekiama. Norint užsakyti vertimo paslaugą, galima paskambinti telefonu, parašyti SMS žinutę, parašyti elektroniniu paštu, atvykti į teritorinį skyrių ar susisiekti su Skype programa. Tikrai visi variantai parinkti, kad paslaugos užsakymas būtų kuo paprasčiau pasiekiamas. Lietuvių gestų kalbos vertimo centras yra biudžetinė įstaiga ir vertimo paslaugas apmoka valstybė. Steigiantis centrams ir į pirmasias gretas stojo savamoksliai kurčiųjų tėvų vaikai, mokantis gestų kalbą ir gerai suprantantis kurčiųjų kultūrą. Ant šių vertėjų pečių gulė visi šio darbo išbandymai. Reikėjo sukurti paslaugos užsakymo sistemą, ieškoti profesionalumo šaknų, atrasti mokymosi būdų, išmokti rasti laiko pertraukai pietums tarp užsakymų, mandagiai ir suprantamai išaiškinti kurtiesiems, kodėl nepatarinėja, versdami, neužtaria, neatstovauja. Juk Lietuvoje gestų kalbos vertimo paslaugas teikiančių biudžetinių įstaigų iki tol nebuvo. Sunku buvo numatyti gairias ateičiai, nes nežinojome, ko tikėtis. Teko eiti bandymo keliu, mokytis iš užsienio kolegų, atliepti kurčiųjų bendruomenės poreikius. Vertėjų centrams stojant ant kojų, prie vertėjų būrio prisijungė diplomuoti Vilniaus kolegijos gestų kalbos vertėjai. Tai žmonės kolegijoje atradę tą egzotinę gestų kalbą, gilinėsi į vertimo techniką ir po truputį nejausdami visi kartu prisidėjo prie mūsų centro veiklos istorijos. Nepaslaptis tame darbų ir permainų lėkime vertėjams teko susidurti su didesnėmis ar mažesnėmis problemomis. Kartais atrodydavo, kad viskas per daug ir darbas nemielas, buvo nuspręsta atkreipti dėmesį į vertėjo profesijos prestižą. Daug darbo įdėta, kad taptume matomi, žinomi ir vertinti. Didelėmis pastangomis situacija pasikeitė į gerą. Jei anksčiau vertėjai atlyginimą gaudavo kaip kiti, nekvalifikuoti darbuotojai, dabar jau taip nėra. Pasiekėme, kad turėtume savo statusą. Labai reta gestų kalbos vertėjo profesija yra įtraukta į kitų profesijų sąrašą. Vis aktyvėjant kurčiųjų draugijai, darbų padaugėjo, kurtieji pajutę, kad vertėjų vis daugiau ir vertimo paslauga prieinamesnė, aktyviau pradėjo dalyvauti visuomenės gyvenime, stojo mokytis, pradėjo studijuoti universitetuose. 2009 metais buvo įsteigta Lietuvių gestų kalbos vertėjų asociacija, atstovaujanti vertėjų interesus ir siekianti pakeisti šios profesijos prestižą. Asociacija tapo pilnateise pasaulinės gestų kalbos vertėjų asociacijos nare. Bendradarbiaujame su daugelį šalių vertėjų organizacijų. Lietuvoje buvo organizuota nemažai konferencijų, kurių dalis buvo tarptautinė.
Mūsų organizuotus seminarus pravesdavo kviestiniai užsienio lektoriai. Į tuos seminarus pradėjome kviesti ir kaimininių šalių vertėjus, kadangi tokių mokymų mums visiems labai trūksta. Mūsų kurtieji vertėjai tuos seminarus versdavo į tarptautinę gestų kalbą. Išmokome organizuoti šventes, konkursus, ieškoti paramos ir dirbti komandoje. Tai labai įdomi patirtis. Gestų kalbos vertėjai priima atsakomybę už visus paslaugos teikimo metu priimtus profesinius sprendimus ir atliktus veiksmus, privalo gerbti visų paslaugos gavėjų privatumą, gebėti prisitaikyti prie klientų naudojamos gestų kalbos, turi tinkamai pasiruošti darbui. Turbūt nei vienai profesijai nėra iškelta tiek daug reikalavimų, kaip gestų kalbos vertėjai. Kadangi rankos ir veidas yra darbo įrankiai, apranga turi būti vienspalvė, kad žiūrinti gestų kalbą nereibuliuotų akise ir nevargintų. Čia tas pats, kas mums, klausantis teksto, girdėtųsi pašaliniai garsai. Reikia tinkamai perduoti kalbančio intonaciją, beveik visada vertimas tik sinchroninis, o taip pat sunkiausias vertimas. Dėl vertėjų trūkumo nėra galimybės specializuotis sritimis, ir gestų kalbos vertėjai turi versdami žinoti visų sričių terminologiją, kas yra neįmanoma. Todėl vertėjams labai svarbu pasiruošti darbui iš anksto. Darbas visada yra užsakovai reikamoje vietoje. Niekada nežinai, kur likimas tave nuves. Ar į vyriausybę, ar su matininku į lauką žemės matuoti. Ar versi konferenciją, ar gimdymą. Vestuvėse ar laidotuvėse. Diplomo gynimą ar tardymą kalėjime. Turbūt nėra tokios profesijos, kuriai tiek daug sričių tenka išmanyti. Taigi, 2010 metais, panaikinus apskričių administracijas, gestų kalbos vertėjų centrų valdytojų tapo Socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Sparčiai tobulėjant technologijoms, nuo 2012 metų pradėta teikti nuotolinio vertimo paslauga klausos negalią turintiems asmenims. Ieškojome geriausių techninių sprendimų, teikiant nuotolinio ryšio paslaugas, kad pašaliniai veiksmai netrukdytų vertimo, ieškojom tinkamo fono, ausinių, apšvietimo, kamerų, interneto, ir žinoma kompiuterių. Taigi atėjus pandemija nenustebino gestų kalbos vertėjų nuotolinio ryšio paslaugos poreikių. Tik padidėjo krūvis. 2014 metais buvo patvirtintas ilgai brandintas vertėjų etikos kodeksas. Svarbus dokumentas, nurodantis vertėjų gaires į profesionalaus vertėjo elgesį. Vis dažniau tekdavo versti aukščiausiose valdžios institucijose, tai Lietuvos Respublikos Seime, vyriausybėje, ministerijoje, o su laiku ir Seimo bei savivaldybių rinkimuose. Taip savo darbų prisiliečiant prie Lietuvos valstybės istorinių žingsnių. Bendradarbiaujant su Vilniaus kolegija, Lietuvos kurčiųjų draugija, Socialinės apsaugos darbos ministerija ir Neįgalių reikalų departamentu, buvo sudarytos sąlygos nuo pat pradžių dirbantiems vertėjams, neturintiems vertėjų išsilavinimo, įgyti gestų kalbos vertėjo profesiją, kad toliau visi vertėjai turėtų galimybę vienodai siekti profesinių aukštumų. 2016 metais pasižymėjo tuo, kad pirmą kartą vyko gestų kalbos vertėjo atestacija. Atestacija apsigynė nemažas būrys gestų kalbos vertėjų, tai labai svarbus įvykis mums, nes atsirado galimybė įsivertinti savo žinias ir gebėjimus. O 2019 metais buvo nuspręsta įgyvendinti reorganizaciją. Visus apskričių gestų kalbos vertėjų centrus prijungė prie Kauno apskrities gestų kalbos vertėjų centro ir pakeistas pavadinimas į Lietuvių gestų kalbos vertimo centrą su 5 teritoriniais skyriais. 2020 metais Lietuvių gestų kalbos vertimo centras pradėjo teikti paslaugas bendro pagalbos centro patalpose. Ten 5 vertėjai teikia paslaugas visą parą 2 programomis, aplikacija 112 ir Skype programa. Taip kurtiesiems vertimo paslauga tapo prieinama visą parą, o mums vėl nauji iššūkiai. 2021 metais savo veiklą pradėjo Lietuvių gestų kalbos metodinis skyrius, kuris turi mokinti gestų kalbos,
žmonės ir iš gatvės ir kitus specialistus. Taip pat gestų kalbos vertėjams daro kvalifikacijos kursus ir seminarus. Ir tuo pasižymėjo mūsų 2021 metai, kad negana to, kad yra pandemija, tai prie viso to mes vis turim naujų iššūkių ir panašiai. Ir taip pat atlieka tyrimus, analizę gestų kalbos vertimo skyriuje, metodinis skyrius deda pirmosius žingsnius, bet jau dabar matome, koks didelis poreikis yra šios skyriaus vykdomiems darbams. Ir žinoma, kaip visam pasauliui, taip ir mums pandemija sukėlė daugybę papildomų sunkumų. Per pirmąją pandemijos bangą teko padirbėti ir naktimis. Dar nebuvo vertėjų tuo metu BPC. Vertėjai suprato laikotarpio sunkumą ir budėdami naktimis sudarė galimybę kurtiesiems išsikviesti medicininę pagalbą. Taip pat buvo greitai reaguojama į vyriausybės spaudos konferencijas, kur kartais vėlai vakare reikdavo atsirasti per pusvalandį konferencijos vietoje arba laukti, kol baigsis posėdis, kad galėtum versti, o tai galėdavo užtrukti ne 1 valandą. Versti žiemą, lauke, kai rankos šąla, vėjas pučia, o skydelis krenta. Skyrių vedėjai bet kuriuo paros metu buvo pasiekiami telefonu, kad galėtų tinkamai sureaguoti į įvykius. Visi veikiami kaip vienas mechanizmas ir iš daugelio sraigtelių mūsų pastangos nenuėjo veltui. Prisiminus tai, kaip pradėjome savo profesinį kelią, kyla pasididžiavimo jausmas, kad per tuos 20 metų ne tik užaugom, subrendom, bet ir tapome žinomi, matomi, ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulio kurčiųjų ir gestų kalbos vertėjų bendruomenių. Labai norisi pasidžiaugti, kad Lietuva parodė savo gerą pavyzdį pandemijos metu, kai subirėjo visi barjerai, trukdė vertėjų stovėti šalia valdžios atstovų. Staigai tai buvo pažiūrėta kaip į savaime suprantama. Sujudo mūsų kaimyninių šalių kurtieji ir vertėjai, jie Lietuvą rodė kaip pavyzdį savo šalyje. Net kolegos iš už Atlanto mums rašė, kad džiaugiasi ir didžiuojasi mūsų pasiekimais ir kad dabar kai kuriuose srityse mes rodome jiems pavyzdį. Per tuos 20 metų padarėme tai, ką kitos šalis padarė per 60 ar 70 metų. Drąsiai galiu pasakyti, kad net Europos kurčiųjų organizacija yra pasakiusi, kad Lietuvoje esanti gestų kalbos vertimo sistema yra pati geriausia. Manau, šiandien ir buvo ta diena pasidžiaugti mūsų visų pasiekimais. Rezultatą pasiekėme bendradarbiaudami politikai, ministerijos, nevyriausybinės organizacijos ir tie žmonės, kurie darė daugiau nei aprašyta jų pareigybėse. O ateitis vėl kviečia naujiems darbams. Ačiū. Dėkojame už informatyvų pranešimą. Šventės, konkursai, ruošimasis jiems, kūrybiškumas ir surasti talentai. Tas virpulys prieš renginį, o paskui geros emocijos, juokas, draugiška kova ir kaip visada laimi visi. Kviečiame jum ir pasižiūrėti malones akimirkas išvykusių konkursų Super miestas.
Labai nuotaikingi ir puikus prisiminimai. 2009 lapkričio 17 labai svarbi data. Ta diena buvo įkurta Lietuvių gestų kalbos vertėjų asociacija. Kviečiame asociacijos prezidentą Mantą Radavičių skaityti pranešimą Asociacijos indėlis į lietuvių gestų kalbos vertėjų profesinę karjerą. Labai diena. Labai malonu jūs čia visus matyti. Iš tikrųjų tiek daug senai matytų veidų pamačiau šiandien ir net nenoriu kartotis, kiek šiandien buvo daug sveikinimų. Tai tikriausiai galėčiau tiesiog paminėti tokį dalyką, kad tikriausiai prieš 20 metų, kai tik įsikūrė pirmasis lietuvių gestų kalbos vertėjų tuo metu centras, nei vienas nebūtume pagalvoję, kad po 20 metų turėsime tai, ką turim dabar. Galbūt svajonėse taip, mes norime labai daug, bet kad pasieksime tiek daug, kad 24 valandas per parą visą savaitę turėsim vertimą, turbūt niekas net nebūtų drįsęs pasvajoti. Tai iš tikrųjų tai, ką mes pasiekėm, yra be galo svarbu ir tuo turėtume pasidžiaugti. Iš tikrųjų atsiprašau kolegų ir kurčiųjų žiūrovų, kad nekalbu gestų kalba, bet dėl techninių galimybių pagalvojau, kad tiesiog viskas bus daug paprasčiau, jeigu kalbėsiu lietuvių kalba. Taip pat norėčiau paminėti, kad prieš pat šią konferenciją gavau žinučių iš žmonių, kurių jau ilgai labai nemačiau ir jie tiesiog palinkėjo šiandien sėkmės, tai yra esami vertėjai, kurie dėl tam tikrų priežasčių atostogauja. Tai linkėjimai jums visiems, be galo smagu, kad jūs susisiekėt su manim ir tikriausiai tęsim prie pranešimo. Tikiuosi visiems matosi mano pranešimas, jeigu ne, nieko tokio, aš galiu pakalbėti. Tai pradžiai norėčiau truputėlį istorijos apie lietuvių gestų kalbos vertėjų asociaciją pakalbėti. Tai, kaip ir minėjo Ramunė jau, nemažai papasakojo, tai asociacija įsteigta buvo 2009 metais ir jos prezidentė tuo metu buvo pati Ramunė Leonavičienė ir jinai čia dirbo iš esmės 10 metų ir man teko ją pakeisti. Šiuo metu jinai yra garbės prezidentė. Pagrindiniai mūsų tikslai yra tiesiog ginti gestų kalbos vertėjų profesinius interesus ir teisės, padėti vertėjams tobulinti profesinės kompetencijas, šviesti visuomenę apie gestų kalbos vertėjus bei kurčiuosius, kas dabar iš esmės labai aktyviai vykdoma, iš esmės kiekvieną savaitę vyksta visokie pranešimai. Taip pat teikiame vertimo paslaugas ir plečiame informacijos prieinamumą kurtiesiems. Ką iš esmės pasiekėme per pastarosius gyvavimo metus, tai įsteigėme Lietuvių gestų kalbos vertėjų etikos kodeksą, neįsteigėme, galbūt sukūrėme. Tai būtent šis dokumentas vertėjams leido suprasti, kaip iš esmės turėtume dirbti, taip pat ir kurtieji suprato, ką daro vertėjai. Taip pat 16 metais buvo sukurta Lietuvių gestų kalbos vertėjų atestacija ir jos dėka iš tikrųjų vertėjai gali dabar parodyti būtent kokio lygio jie yra vertėjai ir iš tikrųjų šiuo metu jis yra dar ir koreguojamas, kad ir kurtieji gestų kalbos vertėjai galėtų gauti atestaciją. Taip pat dabar teko pamatyti Supermiestą ir iš tikrųjų Supermiestas yra labai graži iniciatyva ir kaip man dabar buvo keista žiūrėti į visą tai, nes pačiam pirmajam Supermiesto konkurse man pačiam teko būti kviestiniu svečiu, teko imituoti dainą. Antram ir trečiam konkursuose teko pačiam dalyvauti, jau tada tapau ir gestų kalbos vertėjų. Ketvirtame jau teko pačiam kaip prezidentui dalyvauti. Tai iš tikrųjų labai įdomi istorija seka, kai dar pačiais pirmais metais buvau ne vertėjas, o ketvirtais metais jau ir prezidentas. Taip pat organizuojame seminarius ir konferencijas. Aišku, šiuo metu yra karantino situacija ir mums tą padaryti yra gana sudėtinga. Tačiau ateityje tas tikrai nenutrūks, kai tik tai karantinai baigsis ir nebijosime vienas kito apsikabinti, tikrai jos tęsis. Organizuojame mokymus gestų kalbos vertėjams ir dalyvaujame Europos vertėjų federacijos susibūrimuose, taip pat pasaulinės vertėjų asociacijos susitikimuose. Visai neseniai buvome dar visai prieš karantiną Prancūzijoje, kur prieš tai matyta Debra Russell buvo perrinkta. Ir iš tikrųjų
jinai buvo dar prieš pat savo kadencijos pabaigą Lietuvoje ir kiekvienas iš jūsų tikriausiai jau arba žinote, arba patys dalyvavote jos vedamame seminare, kuris buvo iš tikrųjų labai įdomus. Iš tikrųjų, ką norėčiau šiandienos pranešimu pasakyti mūsų vertėjams, tai iš tikrųjų per 20 metų pasiekėme labai daug, bet ką tenka pastebėti, kad vertėjai vis dar bijo pakovoti už save. Tai iš tikrųjų asociacija, ką mes siūlome ateičiai, labai norėtume, kad kiekvienas iš jūsų pasitikėtumėte mumis ir ateityje kreiptumėtės į mus, nes kaip pavyzdį galima pateikti dabartinę atestacijos pakeitimus, tai būtent dėl to, kad kurtieji žmonės kreipiasi į mus ir mes kreipiamės į neįgaliųjų reikalų departamentą, su kuriuo labai aktyviai bendradarbiaujam. To pasekoje dabar tiek Lietuvos kurčiųjų draugija, tiek Lietuvių gestų kalbos vertimo centras, neįgaliųjų reikalų departamentas ir mes diskutuojame dėl aprašo keitimo, kuris artimiausiu metu bus realizuotas. Tai dėl to labai norime pasidžiaugti ir tuo pačiu kviečiame jūs nebijoti kreiptis į mus, jeigu turite tam tikrų klausimų ar problemų, mes būtinai bendradarbiaudami su kitomis įstaigomis jau prieš tai minėtomis, tikrai išspręsime visus jūsų klausimus. Kokią turime ateities viziją? Tai mūsų planas yra toksai, kad kurtieji vertėjai ir girdintieji gestų kalbos vertėjai bendradarbiautų, nebijotų vienas kito ir tiesiog kryptingai judėtų kartu. Taip pat prie mūsų prisijungtų ir vertėjai, kurie nedirba gestų kalbos vertimo centre, tačiau dirba kaip laisvai samdomi vertėjai. Norėtume ir su jais bendradarbiauti ir tiesiog siekti gražaus tikslo kartu. Na ir aišku, skirtingų miestų vertėjai lygiai taip pat turėtų burtis, bendrauti. Šiais metais planuojame ir gyvų susitikimų, labiau į pramoginę veiklą, tam, kad susibūrę, pabuvę kartu, tiesiog susipažintume artimiau vieni su kitais, kad artimiausioje ateityje susitikus nebijotumėme vienas kito, kad jau būtume pažįstami ir galėtume kryptingai dirbti tam, kad atliktume kokybišką gestų kalbos ir lietuvių kalbos vertimą. Na ir dabar turime Schopenhauerio labai garsią frazę, citatą, reikia nugyventi ilgą gyvenimą ir pasenti, kad suprastum, koks jis yra trumpas. Tai iš tikrųjų ši frazė ir citata neturi nieko bendro su manim ar su šiuo pranešimu, na, bet turim, kad turim. O jeigu rimtai, tai iš tikrųjų norėčiau palinkėti kiekvienam iš jūsų išdrįsti klysti. Iš tikrųjų, mačiau ir prieš tai esančią video filmuke, kad Loreta Verečkaitė, mūsų vertėja, lygiai to pačio palinkėjo, galbūt, sakyčiau, pavogė mano mintį, norėčiau taip sakyti, bet taip nėra. Tai iš tikrųjų, ką tenka pastebėti, kad mes kartais bijome suklysti ir bijome išdrįsti daryti vien dėl to, kad suklysim. Tai iš tikrųjų taip nedarykim, klyskim, nebijokim to ir tik tai per klaidas galėsim atlikti patį kokybiškiausią vertimą ir galėsim visame pasaulyje didžiuotis, kad tokie esam ir galbūt ateityje per tą drąsą versime ir tarptautinėse konferencijose į anglų kalbą ir į tarptautinę gestų kalbą. Tai to visiems ir palinkėčiau. Ačiū. Dėkojame Mantui už pranešimą. Vertėjų darbų pobūdis susijęs su specifinių kompetencijų turėjimu. Jaučiamas labai didelis šių specialistų trūkumas. Juos ruošia tik viena Lietuvoje mokymo įstaiga, tai Vilniaus kolegija, kuri beje 2005 metais išleido pirmąją gestų kalbos vertėjų laidą. Kviečiame Vilniaus kolegijos pedagogikos fakulteto dekanę Vaivą Juškienę skaityti pranešimą Gestų kalbos vertėjų rengimas, retrospektyva ir ateities perspektyvos. Labą dieną, iš tikrųjų labai graži šventė šiandien yra. Ir aš vakar galvojau, o kokia čia Vilniaus kolegija taip jau labai prisidėjusi ar neprisidėjusi ir kokia čia mums šventė yra. Matyt, mums tai yra labai didelė šventė, nes jeigu nebūtų gestų kalbos vertimo centrų, tai kažin ar būtumėm reikalingi mes. Ar tie jauni žmonės, kurie šiandien visą dieną verčia, iš tikrųjų būtų reikalingi. Nes šiandien buvo labai daug įvairių ir skirtingų pranešimų apie tai, per ką pereita, kaip viskas vyko. Ir iš tiesų tas 20-metis atrodo, kaip pralekė lyg vienas akies mirksnis. Bet tiek darbų daug nuveikta,
kad iš tikrųjų, manau, galime visi didžiuotis mūsų bendryste ir to bendro tikslo turėjimo ir matyti tik dėl to tiek daug yra ir nuveikta. Tai dabar tada pasidalinsiu aš su jumis savo pranešimo vaizdeliu. Iš tiesų, labai daug nekalbėsiu, nes mes vis prisimenam tos panašius dalykus ir daug kas jau kalbėjo apie tai, kame esame ir kaip mes gyvename ir nuo ko prasidėjo tas gestų kalbos vertėjų kelias. Tai iš tikrųjų, matyt, mums būtų svarbu paminėti labai svarbu ir matyt visiems mums verta minėti labai svarbią datą, tai yra būtent 21 metus, kai buvo parengtas pirmasis gestų kalbos vertėjo standartas, tai yra, kai buvo pagaliau imta galvoti ir kalbėti apie tai, o kogi reikia, koks tas vertėjas turėtų būti. Ir aš prieš ruošdamas šitam pranešimui pavarčiau tą standartą ir pagalvojau, kaip labai nesudėtingai ir paprastai viskas buvo aprašyta ir kokie iš tikrųjų nedideli, tuo metu nedideli lūkesčiai iš gestų kalbos vertėjams buvo teikiami. Ir matyt, ne veltui tie pokyčiai yra įvykę tokie dideli, kokie dabar yra. Ir tas vertėjo standartas, kuris jau toksai, kaip ir buvo, matyt, nebėra tiek jau labai ir aktualus ir svarbus, nes turime kitų dokumentų, kuriais dabar vadovaujamės. Ką mes darome jau 20 beveik metų. Man pačiai buvo net keista pagalvoti, kad iš esmės dar po metų, sukaks 20 metų, kai yra Vilniaus kolegijoje ruošiami gestų kalbos vertėjai. Tai čia tiesiog žinutė visiems, kad ruoškimės dar vienam jubiliejui, tikėkime, kad jisai bus gyvas, kad jisai bus tikras ir kaip Mantas ką tik sakė, kad turėsime galimybę ir susitikti, ir apsikabinti, ir pasakyti vieni kitiems gražių, malonių žodžių ir pasidžiaugti tuo, ką padarėme, o galbūt per tuos metus nuveiksime ir dar kažką daugiau. Šita programa, kurioje yra rengiami gestų kalbos vertėjai, turėjo tikrai pakankamai daug transformacijų, nes mes labai daug galvojame, kokia jinai turėtų būti, į ką mes turėtumėme kreipti dėmesį. Ir jeigu pačioje pradžioje į šią studijų programą stodavo žmonės, kurie dažniausiai būdavo gimtakalbiai, tai yra gimę kurčiųjų šeimose, kuo toliau, tuo mažiau tokių žmonių atsirasdavo ir stodavo ir stoja dabar į šitą studijų programą žmonės, kurie neretai nemoka gestų kalbos. Ir pati pradžia programos kitokia ir buvo, ji taip ir vadinosi, tai buvo gestų kalbos programa, kurioje akcentas būtent buvo kalbos mokymasis. Kiek vėliau, matyt dėka ir to, kad atsirado ir ne tik vertėjų centrai, bet ir atsirado kalbos ir mintys apie tai, kad turėtų atsirasti ir vertėjų atestacijos dalykai. Šita programa pavirto labai į tikslingą gestų kalbos vertimo programą. Vadinasi, mes iš tikrųjų kreipiame dėmesį net ne tiek daug į tą patį gestų kalbos mokėjimą, aišku, jis yra apie savaime suprantamas svarbus, bet labai svarbu tai, kad programos ašis vis tik iš tikrųjų yra vertimo dalykai. Reiktų atkreipti dėmesį į tai, kad ruošdami šitą programą iš tikrųjų neturėjome visiškai į ką atsiremti. Šiandien buvo daug labai tokių retrospektyvių žvilgsnių į tai, ant ko buvo statyta visa sistema. Tai iš tikrųjų ruošdami
gestų kalbos programą Vilniaus kolegijoje mes neturėjome kuo pasiremti. Ir tas standartas, apie kurį aš minėjau, kuris buvo parašytas, jisai buvo taip pat parašytas mūsų pačių, nes tai buvo lygtai savotiškos gairės, į ką turėtumėm kreipti dėmesį. Ir tuo metu, kai 12 metais Europoje buvo patvirtintas Europos vertėjų rengimo standartas, mums tai buvo labai didžiulė atrama ir galimybę peržiūrėti savo studijų programą ir iš tikrųjų remiantis būtent šituo standartu, Europos gestų kalbos vertėjų rengimo standartu, programa buvo peržiūrėta ir jinai buvo gerokai atnaujinta. Na ir tai nesustojamas procesas, matote, dar yra įdėtas dar vienas kažkoksai dalykas, kuris tik tai dar kol kas nevizualizuotas, nes tai yra dokumentas, kuris greitų metų bus patvirtintas Švietimo ir mokslo ir sporto ministerijoje, tai yra vertimo studijų krypties aprašas, kuris matyt gali nulemti ir tai, kad mums teks programą peržiūrėti ir vėl. Bet tai yra labai geras dalykas, nes iš to, ką šiandien girdėjau ir iš to, apie ką kalbamės nuolatos ir su kurčiųjų draugija, ir su vertėjų centru, kad turime judėti į priekį, nes viskas bėga labai labai greitai. Pokyčiai yra labai dideli, kurčiųjų bendruomenės poreikiai gerokai keičiasi. Jau visiškai natūralus dalykas yra ir nebekelintis matyti didelių iššūkių įprastas buitinis vertimas, ar ne? Mes turime dabar jau daug didesnių iššūkių ir apie juos matyti taip pat turime galvoti. Na ir jeigu taip trumpai pasižiūrėtumėme į tą programos skaitą, kas nori, čia galite taip pat kreipdėmėsi ir peržvelgti, bet iš esmės paskutinis programos atnaujinimas įvyko ne taip ir labai seniai, tai yra 2017 metais, kuomet mes iš tikrųjų labai atidžiai žiūrėjome ir kalbėjomės ir su mūsų absolventais, ir su kurčiųjų draugija, ir, kaip sakiau, žiūrėjome ir dokumentus, ir įvairius ekspertus buvome pasikvietę. Ir dabartinė studijų programa iš tikrųjų manom, kad maksimaliai matyt atliepia tai, ką galime padaryti šiuo metu. Ir tas žydrasis stulpelis parodo tai, kad iš tikrųjų gestų pačiai kalbai ir vertimui skiriama yra pakankamai daug laiko. Mes esame įsitikinę, kad negali būti gero vertimo be gero kalbos mokėjimo. Todėl kalbos mokėjimui, kaip jau minėjau, kaip ir buvo skiriama laiko, taip ir yra skiriama ir dabar. Ir matyt, taip ir bus, taip ir išliks. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tikrai ateina žmonės, kurie yra motyvuoti išmokti kitą kalbą ir net ir susidūrę su sunkumais, o jų tikrai yra, nes versti į gestų kalbą matyti negali kiekvienas, tai turi būti be galo drąsus žmogus. Kaip aš studentams sakau, jūs turite žiūrėdami į veidrodį jaustis labai drąsiai, nebijoti patys savo atvaizdo, nebijoti galbūt ne visada atrodyti estetiškai, nes gestų kalba yra viso kūno kalba, ar ne? Ir jie yra labai įvairūs. Tai iš tikrųjų tai, kaip atrodo dabartinė programa, manau, kad yra pakankamai nebloga programa ir labai tikiuosi, kad galėsim ją tobulinti ir toliau ir kad tai nebus sustingęs dalykas, kuris neleis judėti mums į priekį. Kas truputėlį stabdo visą šitą reikalą ir iš tikrųjų, kas stabdo tą tokį stiprinimą gestų kalbos vertėjų rengimo ir manau, kad ne tik vertėjų rengimo, bet matyti ir kalbos tyrimo ir vertimo tyrimo dalykus. Tai mes dėja, bet vis dar neturime gestų kalbos lygmenų aprašo. Ir nors šiandien visi kalbėjo labai apie gražius dalykus ir lyg ir neįvardijo kažkokių sunkumų, su kuriais susiduriam, aš manau, kad tai yra vieta ir laikas kalbėti mums ir apie tai, ką mes dar turėtumėm padaryti.
kad galėtumėm siekti dar aukštesnių tikslų ir geresnių rezultatų. Tai labai tikiuosi ir labai džiaugiuosi išgirdusi, kad vertėjų centras įsteigė metodikos skyrių. Tai galbūt šis skyrius iš tikrųjų ir turės ir išsikels savo tikslą parengti lygmenų aprašą, aš nežinau, ar jam yra keliami tokie tikslai, bet visuomet, kai atsiranda kažkas naujo, tikiesi iš jo, aišku, maksimalių dalykų. Kitas dalykas, ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai, kad iš tikrųjų ruošdami studentus, net studentus, bet ruošdami vertėjus, mes kreipiame dėmesį į tai, kad pabaigę studijas jie mokėtų kalbą B2 lygiu. Tai kas vertėjai tikrai išmano šitus kalbos mokėjimo dalykus, B2 lygis tai nėra dar gimtakalbio lygmuo, ar ne? Tai yra gebantis komunikuoti įprastose gana situacijose, tai yra tiek, kiek reikia susibendrauti, sakykime, tame tokiame socialinėme burbule, dabar apie burbulą kalbam vis, ar ne, karantino laikotarpiu, tai iš tikrųjų mes paruošiame bendruomenės vertėją. Bendruomenės, kuriai atliepiam asmeninio pobūdžio reikalus, socialinių paslaugų sektoriuje, ar ne, minimalius pagrindinius dalykus gydymo, reabilitacijos centruose, įvairiuose renginiuose. Ir ką jau šiandien ir Ramunė minėjo, per gerus šitus metus mes pamatėme, kokio lygio vertėjų jau dabar, čia ir dabar reikia Lietuvai ir ne tik kurčiųjų bendruomenė, ar ne, mums girdintiesiems taip pat jų reikia, nes kurtieji yra labai aktyvūs ir tuo labai džiaugiuosi, dalyvauja daugelį renginių, išsako savo nuomonę, savo poziciją ir norint, kad jų žinia ateitų į girdinčiųjų pasaulį kiek galima efektyviau, aišku, ir sakytinės kalbos lygmuo, ar ne, tai yra tas ištransliavimas, jisai taip pat turi būti pakankamai stiprus. Taigi noriu pasidžiaugti tuo, kad mūsų rezultatai yra tokie, kad mes per šituos metus, dar ne 20 metų, bet jau tuoj bus, parengėme 189 diplomuotus vertėjus. Tai reiškia tuos žmonės, kurie jau pabaigė studijas Vilniaus kolegijoje vienokia ar kitokia forma. Ramunė minėjo, kad mes buvome suteikę galimybę ir drauge su Socialinės apsaugos ir darbo ministerija, su Švietimo, mokslo ir sporto ministerija buvom sudarę galimybę dirbantiems vertėjams nemokamai, tas nemokamai sąlyginis dalykas, valstybė moka, taip, bet, sakykime, nemokamai pabaigti studijas ir kad jie galėtų toliau kelti savo kompetencijas, keliauti karjeros lygmenių, tapti nebe tik vertėjais, bet vyresniaisiais vertėjais ir taip toliau. Su kurčiųjų draugija gana ilgai kalbėjom apie kurčiuosius vertėjus. Ir iš tikrųjų mums tai buvo didžiulis iššūkis, kai priėmėme pačią pirmąją merginą, tai buvo pačią pirmąją merginą kurčiąją studijuoti gestų kalbos vertimo studijų programoje. Nes iš esmės mes juk nelabai turime kažkokių tokių, sakykime, ypatingo pasiruošimo ruošiant gestų kalbos kurčiuosius vertėjus, taip. Bet iš tikrųjų manau, kad šitas iššūkis mums pavyko, mes jį įveikėme. Nesuskaičiavau tikrai, kiek yra pabaigę kurčiųjų vertėjų, bet yra ne vienas kurčiasis vertėjas ir praktiškai kiekvienoje laidoje jau turime bent po 1-2 kurčiuosius vertėjus ir tai, ką šiandien kalbėjo, dabar tik bijau suklysti, ar pasaulio gestų kalbos, atsiprašau, kurčiųjų prezidentas ar viceprezidentas, žodžiu, vienas iš sveikintojų, kuris sakė, kad ateityje vis labiau turės atsirasti ir daugiau atsirasti kurčiųjų
vertėjų bendradarbiavimo bandau kalbėti. Visuomet yra įdomu pasižiūrėti, kaipgi vyko gestų kalbos vertėjų rengimas ir kokie tie skaičiai yra. Tai, kad studijuoti yra gestų kalbos vertimą sudėtinga, galite pamatyti žiūrėdami ir lygindami žalio stulpelio ir mėlyno stulpelio skaičiukus. Kasmet įstoja iš tiesų nemažai studentų ir aišku, tas stojimas yra ką mes galime pamatyti, truputėlį garsas kažkaip tai šokinėja ir labai fonuoja. Tai šiuo metu, bebaigiantys studijas yra 2018 metus, baigiantys studentai, aš labai tikiuosi, jog visi 10 šiemet sėkmingai apsigins savo baigiamuosius darbus, išlaikys egzaminą ir dar 10 naujų studentų, naujų vertėjų įsilies į vertėjų bendruomenę. Na ir aišku, kad starieji šiandien kažkokie tai truputėlių fonautai yra atskridę, man atrodo, į šitą eterį ir ten kartas nuo karto truputėlį mums, taip sakant, trukdo susikalbėti. Tai bandau sugrįžti prie savo minties apie tai, kad iš tikrųjų mes matome, kad mažėja stojimas į gestų kalbos vertimo studijas ir tai gali būti nulemta keletos dalykų. Ir tai, kad iš tiesų studijos yra pakankamai sudėtingos, ir tai, kad iš tikrųjų tai nėra tos studijos, į kurias tu gali ateiti ir kažkokiu būdu galbūt pabaigsiu. Šitos studijos reikalauja labai daug ir intensyvaus darbo ir galbūt ir gerai, kad ne visi studentai pabaigia šitas studijas ir galbūt ir gerai, kad neateina labai daug studentų, nes tai, ką mes matom, pastaraisiais metais iš tikrųjų ateina labai motyvuoti studentai. Beje, noriu pasakyti, kad tie, kurie baigia studijas, matyt, nemotyvuotų ir nebuvo. Visi, kurie pabaigė, visi studentai iš tikrųjų labai motyvuoti, labai besistengiantis. Ir mes tai visą laiką su labai dideliu pasididžiavimu žiūrime, kai matome per televiziją arba įvairiuose renginiuose ir matome savo jaunus žmonės, kurie iš tikrųjų nuostabiai verčia, yra drąsūs, yra atviri ir matom, kaip iš šitų mažų ančiukų išvirto nuostabios gulbės ir iš tikrųjų mes matome tą labai didžiulį augimą ir labai džiaugiamės tuo. Na ir visai pabaigoje ašgi negalėčiau be klausimų ir be pagalvojimų, ar ne? Šiandien beje jau išgirdau šiek tiek atsakymų, tai mano kai kurie klausimai jau tokie nueinantys į šoną ir labai džiaugiuosi dėl to, bet tai yra toksai pasižiūrėjimas matyti iš mūsų kaip ir iš aukštosios mokyklos perspektyvos, bet galbūt ir lygiai taip pat kaip ir iš piliečių, kurie matome, kame gyvename ir su kuo susidurs lygiai taip pat ir kurčiųjų bendruomenė ir gestų kalbos vertėjai. Akivaizdu ir Kęstutis tą patį paminėjo, kad iš tiesų kuo toliau, tuo reikia aukštesnės vertėjų kompetencijos. Tai reiškia, atsiranda vis daugiau sričių, kuriuose reikia jau ne tik tai gestų kalbos išmanimo, ar ne, bet galbūt net ir tam tikro, taip kabutėse pavadinčiau, dalyko, turinio išmanimo, tam tikros terminijos išmanimo. Man
didelę nerimą ir didelę baimę kelia tai, kas šiuo metu vyksta švietimo sistemoje, kas yra susijęs su įtraukiuoju ugdymu, nes aš girdžiu tokią žinią, kas yra bandoma atnešti, jog į mokyklas turės keliauti vykdant įtraukųjį ugdymą ir gestų kalbos vertėjai, kurie neva tai turėtų teikti savotiškai paslaugą mokiniams. Ir aš iš tikrųjų galvoju, ar mūsų gestų kalbos vertėjų pareiga yra būtent mokyklose atstoti mokytoją. Šitoje vietoje truputėlį tokios baimės turiu, kad nenutiktų taip, kas buvo anksčiau, ar ne, kai gestų kalbos vertėjas iš tikrųjų turėjo atlikti ir socialinio darbuotojo vaidmenį. Tai man truputėlį tokios baimės yra ir aš apie ją kalbu dabar čia, būtent dėl to, kad tai nebūtų mūsų tik tai vienų kalbėjimas apie tai, jog gestų kalbos vertėjas iš tiesų yra tik tai tarpininkas. Ir kalbant apie įtraukųjį ugdymą, negalime galvoti apie tai, jog jisai atstos ir padės vaikui visavertiškai ugdytis. Tai čia tiesiog toksai pamąstymas. Dar vienas dalykas, kuris iš tikrųjų, manau, yra aktualus ir svarbus ir mes turėtumėm galvoti, kaip turėtumėm patenkinti šitą dalyką. Ir tai matyti yra vėlgi kalbėjimas apie tai, kokių kompetencijų papildomų reikia vertėjams ir kurias reikėtų stiprinti. Galbūt jos yra, bet galbūt dar ne visai išplėtotos iki galo. Tai yra vertimas iš užsienio kalbos į gestų kalbą ir aišku atvirkščiai. Nes iš tiesų ypatingai pastaruoju metu vyksta labai daug tarptautinių renginių ir jeigu mes turėtumėm vertėjus, kurie kuo puikiausiai gebėtų versti, tarkim, iš anglų kalbos į lietuvių kalbą laisvai, aš manau, kad tai būtų dar vienas žingsnis į tą parodymą, kad mes tikrai esame pirmaujantis pasaulyje, ar ne? Taip pat sudėtingas dalykas yra su tarptautinė gestų kalba ir su tarptautinės gestų kalbos vertėjais. Aš labai džiaugiuosi, kad yra kurtieji vertėjai ir mes matyti visi žinome iš esmės tos keletą vertėjų, kurie geba versti iš tarptautinės ir į tarptautinę gestų kalbą, bet iš tikrųjų, kiek aš suprantu ir kiek man atrodo, jų poreikis vis labiau didėja. O juk tą tarptautinę gestų kalbą mes galime išmokti tik aktyviai dalyvaudami skirtingose renginiuose, skirtingose veiklose. Tai matyčiau ir šitoj vietoj, kad turėtų rastis vėlgi galvojimas ir kalbėjimas ir apie tas tarptautinės gestų kalbos mokėjimą. Na ir mano tie paskutiniai apačio tokie pamąstymai, pasvarstymai, iš tikrųjų, kągi daryti ir ką mes visi kartu galime padaryti. Tai išgirdau tą atsakymą, kuris man visuomet kyla, o kas atsakingas už vertėjų kvalifikacijos tobulinimą, ar ne? Ar yra daromi kažkokie tyrimai? Ir iš Ramūnės pranešimo šiandien supratau, kad tie darbai yra pradėti, kad tai daro metodinis centras. Tai yra labai gerai, nes iš tikrųjų, kol visa tai nebuvo vienose rankose, kol tai buvo schematizuota, iš tiesų buvo sunku kažką ir daryti. Tai labai tikiuosi, kad šito centro atsiradimas padarys proveržį ir stiprinant ir didinant vertėjų kompetencijas. Paskutinis dalykas, toksai provokatyvus, sakyčiau, kalbant apie tai, ką mes kaip aukštoji mokykla matytumėm ir ką galbūt vertėtų, ko dar mums visiems vertėtų siekti. Iš tikrųjų, norint, kad mūsų kurčiųjų bendruomenė, o ir mes girdintieji, aktyviai dalyvautumėme visose Lietuvos gyvenimo srityse, ar neturėtumėm pradėti apie tai, kad, pavyzdžiui, LRT televizijoje būtų etatai, kuriuose ir dirbtų gestų kalbos vertėjai ir gestų kalbos vertėjų centras neturėtų nuolatinės kaitos daryti. Galbūt atėjo metas ir Seime turėti etatinius vertėjus ir jog Seime būtų dirbantys darbuotojai, Seimo darbuotojai,
gestų kalbos vertėjai. Tas pasakytina ir apie vyriausybę, ir apie prezidentūrą. Tai aš suprantu, kad mano tas pasakymas toks šiek tiek galbūt provokatyvus, bet svajoti reikia drąsiai. Ir man tas tą patį sakė ir Kęstutis, ir Ramunė, ir svečiai iš užsienio. Tai aš labai linkiu visiems drąsos ir tikiuosi, kad per ateinantį, tarkim, 10 metų mes iš tikrųjų tuos dalykus, kurie dabar atrodo utopiniai, pasieksime ir jie tikrai bus įgyvendinti. Ir mes galbūt pagaliau vis tik tai turėsime profesinį magistrą, kuriame mūsų studentai, buvę, dabar jau dirbantis vertėjai, galės tobulinti savo kompetencijas, ar vertimo į užsienio kalbą, ar tarptautinės gestų kalbos. O visai bendruomeniai ir iš tikrųjų visiems vertėjams noriu palinkėti atvirumo, drąsos, pasitikėjimo savimi, nes jūs iš tikrųjų esate patys nuostabiausi žmonės Lietuvoje, nes mes gal kartais neįvertiname, ką reiškia vienas ar kitas dalykas, bet tai, kad kurčiųjų bendruomenė yra mūsų visos bendruomenės dalis ir kad ji yra aktyvi bendruomenės dalis, tai yra didžiulė vertybė. Ir jeigu neturėtumėm nuostabių vertėjų, kurie savo visą širdį atiduoda ir kurie iš tikrųjų stengiasi kiek galėdami, kaip Ramunė sakė, ar žiema, ar pavasaris, ar lyja, ar sninga, jie daro savo darbą, tai matyt, to tilto ir neturėtumėm. Ir tada turėtumėm kelias bendruomenės. Tai dar kartelį dėkoju visiems, dėkoju Gestų kalbos vertėjų centrui už tą darbą ir už bendradarbiavimą, kuris visą laiką mums yra labai svarbus. Ir labai noriu pasidžiaugti, kad čia mačiau labai daug mūsų absolventų. Iš esmės visi ir buvo mūsų absolventai. Tai dėkui dar kartelį ir labai tikiuosi, kad tas jubiliejus tikrai yra ne paskutinis, o ateinantis leis mums pasidžiaugti dar didesniais pasiekimais. Ačiū labai. Atsiprašome už techninius nesklandumus. Dėkojame Vaivai Juškieniai. Tikrai akimirksniu prabėgo tie 20 metų. Ir šiandien norime padėkoti tiems, kurie stovėjo prie centro kūrimosi ištakų, pačios centro kūrimosi pradžios. Tai jie dalyvavo idėjų, kruopštaus ir sąžiningo darbo reikalaujančiame kūrimo procese. Kviečiame Lietuvių gestų kalbos vertimo centro direktorę Ramunę Leonavičienę tarti žodį. Metai ateina, metai išeina, taip pat ir žmonės. Vieni išeina, kiti ateina, lieka jų padaryti darbai ir pėdsakas. Šiandien visi drauge, mūsų darbuotojai, lektoriai, moderatoriai, valdžios institucijų atstovai, konferencijos stebėtojai, žiniasklaidos atstovai, įsivertinome 20-mečio Lietuvių gestų kalbos vertimo centrų įdėtas pastangas į bendrąjį visuomenės gėrį, sekdami dirbusiųjų ir kūrusiųjų pėdomis jaudinanti kelionė. Už galimybę grįžti į praeitį ir apžvelgti kiekvieną svarbę gestų kalbos įtraukčiai į mūsų šalies vartojamų kalbų šeimą, kurčiųjų integracijai, vertėjų išsilavinimui ir kvalifikacijai, darbo sąlygoms istorinę kertelę, dėkoju, kad savo komandai, esantiems ekranuose ir dirbusiems už kadro, taip pat lektoriams ir tiems, kurie stovėjo prie gestų kalbos vertimo centrų lopšio ir pasidalino patirtimi, prisiminimais. Tačiau didžiausia mano kaip vadovės padėka vertėjų bendruomeniai, kaip komandai ir kiekvienam vertėjui atskirai. Labai ačiū Jums, kad niekada nenustojote eiti, kad nepaleidote iš akių ambicijos tobulėti, kad nešikštėjote duoti, kai galbūt patys gavote nepakankamai, kad ieškojote ir visada radote išeitį iš kebliausių situacijų, kad savo rankų šilumą padalinote ir informacijos tiltais apjuosėte visą Lietuvą.
kad lietuvių ir lietuvių gestų kalbos neskirstėte į gimtąją ar antrąją, abi laikote pirmosiomis, kad nuolat mokotės ir savo pavyzdžių mokote kitus tolerancijos, pagarbos ir reiklumo savo profesiniai pareigai. Ačiū ir už tai, kad vertėjų bendruomenę kūrėme ne tik susitikdami darbo valandomis, bet ir radome laiko bendram šokiui, vaidinimui, pramogai po darbo. Dėkoju buvusių vertimo centrų vadovams, dabar teritorinių skyrių vedėjams, Sandrai Kemeraitieniai, Nijoliai Kaubrieniai, Ramūnui Maciulevičiui ir vėliau prie vadovų būrio prisijungusiai Danguoliai Dragūnieniai už energingą ryžtą, nuoširdų rūpinimąsi savo kolegų darbo sąlygomis, už pastangas puoselėti gerą vertimo centro vardą ir vertėjų profesijos prestižą. Nuoširdžiai dėkoju Arūnui Bražinskui, Lietuvių gestų kalbos vertimo centro direktorės pavaduotojai, mano bendražygiui. Nemaža dalimis jo nuopelnas, kad šiandien esame tokie, sakyčiau, šaunus. Dirbame darniai, kvalifikuotai ir sinchroniškai, kad sudėtingiausi vertimai mums pagal jėgas, kad esame žinomi tarptautinėse organizacijose, kad mūsų įstaigoje yra pusiausvyra tarp pareigos kurčiųjų bendruomeniai ir visuomeniai. Bet tokie pat svarbus ir gestų kalbos vertėjų poreikiai. Ačiū nuo pirmųjų dienų skaičius kalbinančioms Rimantai Račkauskieniai, Elvyrai Rimgailieniai. Jos tvirtas ramstis visuose ūkiniuose finansiniuose centro reikaluose. Manau, didelis bendras mūsų visų centro darbuotojų nuopelnas, kad nuo 1800 paslaugų 2001 metais šiandien esame pajėgus savo klientams suteikti beveik 70 000 paslaugų. Vadinasi, per 20 metų tapome 38 kartus stipresni. Baigdama norėčiau visiems renginio dalyviams bei savo įstaigos darbuotojams palinkėti ne tik sėkmingo darbo ir puikių rezultatų, bet ir sugebėjimo rasti bendrą kalbą su visais, kokie skirtingi bebūtume, pagarbos ir dėmesio kiekvienam, į vertimo centrą skyrių atėjusiam žmogui, taip pat asmeninės laimės ir geros sveikatos. Branginkime vieni kitus už tuos prabėgančius metus, už tai, kad nieks iš mūsų negrįž po antras iki savo kūną, už tuos dosnius širdies turtus, už skruostą glostančius pirštus, už tai, kad nieko 2 kartus pasaulyje nebūna. Nuoširdus ir sąžiningas darbas visuomet duoda savo vaisių. Tai rodo nuolatinis paslaugų poreikių didėjimas, darbuotojų kūrybiškumas, kompetencija, noras tobulėti, ieškoti naujovių. Šios dienos susitikime, tegul ir nuotolinėme, mes pasidžiaugėme nuveiktais savo darbais, pasidalinome savo įžvalgomis, gerąją patirtimi, idėjomis. Nuoširdžiai dėkojame visiems dalyvavusiems ir stebėjusiems šią konferenciją. O taip pat dėkojame konferencijos darbo grupiai. Labai dėkojame gestų kalbos vertėjų komandai. Šios konferencijos įrašą bus galima pažiūrėti YouTube kanale. O toliau sekite mūsų naujienas interneto svetainėje vertimai-gestais.lt. Sėkmės visiems. Saugokime save ir kitus. Būkime sveiki. Ir iki kitų kartų.